Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, su jumis laida Įvartis, Ervinas Kutkauskas ir Tautvydas Vincevičius. Pakalbėsim apie tai, kas vyko praėjusią savaitę Lietuvos futbole ir be abejo daugiausiai rinktinėse. Tai yra ir kova dėl išlikimo C divizione, kurioje Lietuvos rinktinė antrą kartą nugalėjo Gibraltarą ir išliko C divizione. Tai tikrai labai smagu, apie tai pakalbėsim. Dvi pergalės oficialiuose mačiuose iš eilės po 10 metų pertraukos. Tai irgi tokia, na, kad ir koks varžovas, sakykime taip, bet vis tiek tai yra, na, sakykime, vis tiek geras pasiekimas ir, kas žino, galbūt ir toliau tose oficialiose rungtynėse bus daugiau pergalių. Pakalbėsim šiek tiek vėliau gal ir apie tuos varžovus, kurie laukia jau ten kalbant apie tautų lygą. Ir, aišku, apkalbėsim taip pat labai smagias naujienas iš kitų stadionų – Ukraina, Lenkija, Sakartvelas, trys mūsų, na, tikrai tokios kaimyninės, broliškos šalys, galime taip vadinti, ne su visomis turime sienas, bet turim tokius tikrai gerus ryšius, tai visos irgi važiuos į Europos čempionatą. Gaila, kad nu, mes tik tai į C divizioną, bet irgi žingsis. Kam savas laikas, nes Sakartvelas irgi nuo C diviziono pradėjo kovoti. Iš tikrųjų smagu, ką prognozavom praėjusią savaitę, ne tiek prognozavom, kiek norėjom, kad šios trys rinktinės patektų. Tai tikrai aš tik atsinu na, futbolininkų vyresnių pasakojimus, kai visą laikai būdo ten tos visokios spartakijados, sovietų laikais ir taip toliau, kai žaisdavo Respublikos tuose čempionatuose, tai jeigu Lietuva, Ukraina ir na, tuo metu kaip Gruzija vadino, patekdavo į vieną grupę, tai jau maskoliai sakydavo, jie vėl susitars ir visą laiką. Ukraina, Lietuva, Sakartvelas, tai būdo na, visą laiką labai geri santykiai ir visą laiką futbolo aikštėse. Visko ten būdo, aišku, negražių dalykų, kai išeidavo jaunas gruzinas ir jį uždavo įvartį, tai patys po to turėdavo lyginti rezultatą, žaidžiant jau tokios rungtynėse, bet sakau, visą laiką tas draugiškumas, tai tikrai gerai, viskas labai gerai susiklosti, dar aišku, kalbėsim ir Lietuvos jaunimo rinktinė, na, sensacija pateikė, kad prancūzus būsimas pasažė žvaigždės nugalėjo, tai tikrai tokia įdomi, gera savaitė, vėl pagaliau futbolas sugrįžo į stadioną Lietuvoje, tai tas irgi gerai ir C divizionas tikrai daug geriau, kalbėjome ne tik apie tai, kad Lietuvos rinktinė išsaugojusi vietą C divizione, ne tik sulauksant normalių varžovų, kaip Rumunija, Kosovas ir Kipras, o ne žaisim su tom nykštukinėm, kur na, nei žiūrovam ten įdomu, net ir pati rinktiniai, gal irgi nėra taip įdomu. Ir finansinės aspektas, apie 500 000 eurų, kaip ir kalbėjome praeituose laidose, apie 500 000 eurų yra daugiau, nes ir C divizione daugiau mokama, ir aišku, žiūrovų daugiau susirinks ir daugiau rungtynių. Oficialių bus rugsėjo, spalio ir lapkričio mėnesiais, tvarkaraštis jau yra, jeigu kam įdomu galite susirasti. Tai tikrai laukia įdomios rungtynės, na, rumūnai labai gerai atrodo, o su Kosovu, Kipru galima kovoti, beje, buvo Kosovo rinktinės treneris atvykęs į Kauną, stebėjo rungtynės ir Latvijos rinktinės irgi vienas iš tavo buvo. Na, čia jau Baltijos taurį. Nes Baltijos taurį, birželio mėnesį Baltijos taurė, tai mums pirmos rungtynės išpuola kaip tik su Latvija pusfinalis, o po to priklausys, kaip seksis tame pusfinalyje, ar teks kovoti dėl pirmos vietos ar dėl trečios, tai na, visi labai nori tą pasimt Baltijos taurę pagaliau, nes nuo 2010 metų lygtais nėra iškovota. O kaip tu minėjai, taip, oficialios rungtynėse po 10 metų pertraukos dvi pergalės iš eilės ir toks ir buvo tikslas laimėt, nugalėti ir saugoti vietą C divizione. Visi labai norėjo daugiau įvarčių, aišku, visi norim daugiau įvarčių. Na, nepavyko jau daugiau įmušt, bet progų buvo, tai na, tikrai pakankamai.
Taip, jeigu kalbant apie tai, kad tu užsiminėjai apie Kiprą, Rumuniją, Kosovą, tai man tai čia labiausiai patiko turbūt Edgaro Jankausko ta frazė ir po rungtynių, kad na, tikrai tie žaidėjai, kurie tarkim šiemet išvažiavo į kitas šalis žaisti ir rungtyniauja gerokai stipresnėse čempionatuose, kaupia ten patirtį ir mes matom tarkim tą patį Pijų Širvį, ar ne, koks jisai buvo dar praėjusiais metais, kai mes kartais kalbėdavom, kad gal čia yra tokia kaip ir skylė Lietuvos rinktinėje, vos ne to krašto gynyba, ar ten tai dabar. Na, tikrai puikios rungtynės, rezultatyvus perdavimas, tas pasitikėjimas savimi gerokai didesnis tas pats. Rokas Leketas irgi atrodo toks grįžęs, dar labiau sutvirtėjęs, dar labiau savim pasitikinti žaidėjas. Toks ramybės, daug daugiau kažkaip ramybės. Taip, taip, tai tikrai vat, tas matome, tas žaidėjų kilimas į aukštesnį lygį, dar labiau tempia visą rinktinį į priekį ir kaip ir Edgaras Jankauskas pasakė, na, kai tu lieki tame futbolo Rusija, kur tu žaidi ten su San Marinais, su visa pagarba ar su tuo pačiu Gibraltaru, na, taip, tu ten pergalės iškovosi, bet jos nebus nei tokios saldžios galų gale, nei tie žaidėjai bus matomi, nes na, galų gale, kas tie patys klubai matys, kad na, tai tu ten žaidėjai prieš San Marino, tai tokios rungtynės, kaip čia panašiai kaip yra taurės būna mačai prieš kokią žemesnį diviziono komandas, kur tu realiai, jeigu tu laimėsi, kad ir ten, nežinau, 5-0 ar 6 visi sakys, ai, nu tai va, ten mėgėjus kažkokius ten sudaužė, bet neduok dieve, kažkur tai paslysi, ten dar kažko nelaimėsi, tai jau kaip sakant, apšiks jau taip liaudiškai tariant, tai, taip, taip kad jo, mažai nepasirodys, tai čia vat dar ir to išvengi ir kaip ir tu sakei, nu futbolininkai tikrai manau, kad daug smagiau yra sparinguotis, žaisti su tokiais varžovais, kurie tikrai yra gal net ir aukštesnio lygio arba tu panašaus lygio ir tu žaidi ir išeini kiekvieną mačą, tobulėji, augi galų gale ir trenerių darbui, tai faktas, kad tikrai smagiau dirbti, nagrinėti komandas, kuriuose yra ten vienokių kitokių žvaigždžių, pasilyginti su jom, tam fone, pasižiūrėti kaip kas, nu tai čia net nėra ką lyginti ir ką mes sakėm, nu akivaizdžiai matosi atrodo rinktinė ir ilgą laiką nežaidė Lietuvoje, ar ne, atrodo ir pirmosios tokios rungtynės, stadionas jau yra, negali sakyti, kad ar net ten kažkur ateiti po blogom sąlygom ar panašiai, jau net ir tas oras toks plius minus dar normalesnis. Šaltoka, bet dar vis tiek, jau kažkiek, jau eina čia, sakai, 6000 susirinka į Lietuvos rinktinės rungtynės su San Marinu, ne su Portugalais, kur Ronaldo atvažiuoja. Su Gibraltaru, atsiprašau. 6000 susirinka, sakom, na, pustuštis stadionas, būtų žaidę LFF stadionas. Būtų pilnas stadionas, tai 6000 tikrai labai neblogas skaičius, tikrai susirinko žiūrovų ir, na, ir matom, kad na, ir tas rinktinės veidas na, tikrai pasikeitė po tų pirmųjų rungtynių, nes ten tikrai buvo daug atsargos, daug tokių, na, neišprovokuotų klaidų, pavadinkim, kad, na, vis tiek pirmos rungtynės, tu nežinai, kaip jie žais, ir čia visi kalba mėgėjai, bet, na, jie realiai Gibraltaro ten čempionato, tai iš pirmaujančių klubų, jie treniruojasi tiek pat, kiek A lygos futbolininkai. Jie taip pat, jie turi kitus darbus, tai mes tik ko nesugebam pripažinti, kad mes esam kai kurie klubai, na, pusiau profesionalai. Irgi pusiau profesionalai. Bet mes niekur, mūsų futbolininkai niekur nedirba. Tai žaidžia tik futbolą, gauna ten apie 1000 eurų kai kurie, ne, ir tada sakom, taip, kad na, jie žinai, profesionaliai. Yra ir o tokių, ten kurie ir dirba, yra kas ir treniruoja, ir vaikus, ne, ir taip toliau, ir dar kažkokius tai šiaip verslus turi, tai tikrai nemažai tos lygos futbolininkų, čia mes galbūt tik tai taip neafišuojam, mums smagiau ten vat, patiems ten kažkur tai parašyti ten straipsnius, kad vienas ten dirba ten vienur ar kitur, o taip pat ir mūsų futbolininkai irgi, kai kurie tikrai ne visi, taip, ir ypač gal ten jaunesni dar, kurie dar siekia savo karjeros, gal labiau į tai dar bando investuoti, bet tikrai ir ypač jau tie žaidėjai, kurie tarkim jau arčiau ten 30-ties, ar jau virš tai dažniausiai irgi jau arba ieškus, arba turi kažkokius tai tokius, gal net ne ten pilną dieną darbus. Taip, bet kad turėtų laiko treniruoti, tai tas yra, nes na, ten už 1000 ir kai kurie ten gaudavo A lygoje 800 eurų, tai ką tu nebent gali žaist tol, kol tu pas tėvus gyveni, turi stogą virš galvos, mama valgyt padaro, kai grįžti po treniruočių ir dar nueini į mokyklą arba taip. Tai sakau, ten mes tikrai pamatėm, kaip žaist reikia pirmose rungtynėse, nes ten na, tiek buvo ten visko, kai Latožas skido, kaip aikštė, taip ir gyvenime. Tai ten jie va taip elgiasi, kaip aikštė, taip ir gyvenime. Ten jau po rungtynių mix zonoje vyksta interviu, tai jie ten na, atsistojas vienas iš aptarnaujančio personalo Gibraltaro rungtynės ir veža tas dėžes ir šaukia, rėkia, jis tenais apsauginis priejo, jam tai, na, sako, iš nugaros, taip užuomis, sako, nu, nerėkit.
kas ten pradėjo daryti. Nestumkit manęs, jis dar labiau rėkė, nestumkit, ten prie jau, sakau, suraminkit, interviu, tada atėjo žaidėjai. Tai o kodėl čia interviu, tipo, mums išeit reikia, tai jūs eikit, sakau, bet nerėkit. Ten, nu, tokie, nu, vat, nagliai, ten, sakau, ten treneriai buvo net iškarpę na, tuos momentus pirmas rungtynėse Portugalijoje, kur, na, ten, ko ten tik nebuvo, nu, ten jau ne futbolas, žinai, bet, nu, reikia ir tokį, ir prieš tokį varžovą reikia laimėti. Tai tikrai, tikrai ten buvo daug tokio nešvaraus žaidimo, alkūnių ir taip toliau ir panašiai, ir nežinau, kiek transliacijoje tas matėsi, bet kai išrinkė tuos momentus, tai tikrai labai, labai nešvariai žaidė. Tai, bet, ką, 1-0, aišku, progų daug, tikrai smūgių daug, ir man kas nustebino, nenustebino, o maloniai, taip, nuteikė, kad, pažiūrėjau, konkurencija dabar. Jeigu iškrenta vienas ar kitas žaidėjas, anksčiau būdavo viskas. Na, didžiulė bėda, dabar Girdvainis iškrito dėl raudonos kortelės, išėjo Leketas. Na, niekas nepasikeitė, viskas puikiai sužaidė. Novikovas iškrenta ten dėl negalavimų, išeina Golubickas. Tai aš nežinau, su Fiodoru Černychu Golubickas, aš nežinau, man patys geriausia buvo aikštėje atsakomosios rungtynėse. Labai gerai. Ir Golubickas, na, jisai... Žalgiriečiai atvažiavo toks vaizdas, žiūrint treniruotis, nuvaryti. Nes treniruotės Žalgirį sunkios, tiem trim lietuviam Golubickui, Matulevičiui ir Virbickui tenka na, didžiuliai krūvį, ten praktiškai be keitimų jie žaidžia. Nelabai gali pakeisti. Tai jie toks jausmas, kad pailsėjo. Normalios treniruotės, nesunkios treniruotės, nes ką, pastovi grunkinės. Nesunkios ir matėm Golubickas šio visur spėjo. Kamulio laikymas, perdavimai, gynyboje vieną kartą net kamulį jau antram kelny. Ten čiuoždamas išmušė kamulį į užribį, kad nepadarytų varžovių kontratakos. Puikios rungtynės ir matom, na, Arvidą pakeitė labai tinkamai. Ne? Aišku, ten na, šiek tiek rokiruotė buvo, galbūt žaidė viduryje, slypka taip. Bet, na, puikus pakeitimas. Dabar Armandas Kučys, ne? Na, taip, pasakykim, kad... Na, ne paskutiniu momentu į rinktinę pateko, bet na, buvo 24 žaidėjai mami, nes Leketas tik tai antradienį prisijungė prieš pirmas rungtynės, tai ten praktiškai nespėjo jisai pasiruošti rungtynėms. Tai buvome 24 žaidėjai, Kučys atvažiuoja įmuša įvartį, dabar vėl išėjo į startinę sudėtyje. Ir tavo konkurencija tikrai na, džiugina, nes anksčiau iškrenta vienas žaidėjas, viskas. Na, Dolžnikovas irgi buvo prie pat jau to starto, va, taip, na, buvo planuojama, ar kuris žais. Irgi prie pat, ne, kur į startinę sudėtį, irgi išėjo suaktyvino žaidimą. Tai vasku, man ta konkurencija labai patinka, nes, na, anksčiau iškrenta vienas žaidėjas ir viskas, nežinai, ką daryti. Tai atrodo, kad į vieną vietą turėdavo pusantro žaidėjo. Dabar tikrai, bet kuris nuo suolo galėjo kilti ir kilo, kiti, kurie negavo žaisti, irgi buvo pasiruošę pilnumoje, galėjo bet kurį išleisti. Tai vat, man, sakau, va šituo aspektu tai tikrai džiugina, nes kai tu skai išvažiavo į jūsinio klubus, dar daugiau patirties, nes tu išvažiuoji iš Lietuvos. Tai po praėjusio sezono, po praėjusių metų 7 rinktinės futbolininkai išvažiavo į jūsinio klubus. Ir kas gerai, kad, na, žinai, kai anksčiau ten išvažiuojom, na, į tokius Lenkijos, ten antros lygos ar dar kažkur, ten, nors ten lygis irgi tikrai geras, bet dabar Slovenija, Rumunija, prašau, na, tai skyrus gal... Kipra Kažukolova, kuris dar, na, tik tai ten neįsivažiavo dar Astanojo, tik vienas rungtynės turėjo ir Edvinas Gertmanas vienas rungtynės turėjo Rumunijos čempionate, tai visi kiti žaidžia ir tas labiausia gal ir stebina, nes lietuvis tokiu charakteriams kartais, na, sunkiai užsienio klubuose užsikabindo. Nes toks atrodo, žinai, kad sunkiau, konkurencija, vietiniai, dar kažkas rūbinė, jeigu ne, žinai, legionierius vis tiek taip žiūri, yra ir mūsų futbolininkam tikrai, kur nuvažiuoja, ir konkurentai tos pozicijos žiūri, taip sakė, ne kaip, bet ir tu turi įrodyti, kad tu dvigubai esi geresnis kartais, jeigu dar vietinis treneris. O sakau, dabar visi žaidžia, tai tas labai džiugina ir užtikrinta pergalė, be progų, visai Gibraltaras atsakomosios rungtynėse, tai va dabar reikia, kad išlaikytų tą sportinę formą visi toliau ir birželio mėnesį Baltijos taurės turnyras laukiau. Taip, su kitais varžovais. Jo, aš tai labiausiai ir atkreipčiau dėmesį, tai turbūt didžiausias skirtumas nuo pirmo mačo, tai ir buvo ta tokia ramybė, kontrolė, kurią norėjusi pamatyti ir pirmą mačą, aišku, ten jau šiek tiek kalbėjom praėjusiai laidoj, kad ir ta galbūt danga tokia ne visai, ar ne lietoka pakankamai pirmą mačą ir tas vėjas kažkur. Gibraltaras specialiai nelaistė išties. Jo, ir ten buvo tokių niuansų, kurie galbūt tikrai... Sakykim, kažkiek kenkė, bet antrasis mačas tą ir parodė, kad tikrai Lietuvos rinktinė čia tas 1-0, ta persvara tikrai drąsiai galima sakyti, kad nu, neatspindi viso to pajėgumo, viso to skirtumo lygių. Varžovai netliko apskritai ne vieno smūgio į vartų plotą, iš viso ten 3 smūgius tik tai pabandė atlikti ir tikrai matėsi, nu, Emilijus Zubas realiai turbūt turėjo, nežinau,
paskutinį kartą pats turbūt neatsimintų, kada paskutinį kartą turėjo tokias rames rungtynės, kur beveik nieko jau nereikėjo daryti, ten keletą kartų tiesiog kažkur tai pasaugoti, labiau ten pabūti, kad, nu, kad vartai nebūtų tušti, kad ir daugiau. Pirmam kelny vieną ten, man atrodo, iki 11 metrų maždaug plus minus išėjo ir išmušė. Neišmušė, pasigavo. Taip. O daugiau tai... Jo, daugiau tai tokių ten, kai sako, į sterblę, jo kamuliai, tai ten... Baisiausias dalykas buvo, kad jis nesušaltų. Kai saulė nusileido, tai buvo šaltas. Na taip atrodo, vartininkai, kai tu stovi, na tu vis tiek kažką judi ten, taip sakom, visą laiką būni pasiruošęs, bet tas sušalo viskas, pirštinės irgi šaltį traukia, tai būna taip, kad na gerai, kad ten ne minusas buvo ar nesušalo viskas gerai. Ir dar vienas aspektas, tai aš pažiūriu į amžių, ne, tai vat, na, Fedoras Černychas, Arvidas Novikovas jau taip iš vyresnių, na aišku, Emilijus Zubas 33, bet ten vartininkui tai dar gali stovėti ir stovėti. Bufoną pasižiūrėkite, apie amžių, kad pakalbėsim. O visi kiti dabar, pavyzdžiui, na, Slivka yra 95 gimimo, ne, o tokia branda. Ir aš tikrųjų, pavyzdžiui, su Gibraltaro sužaidė, sakyčiau, Slivka geriausia savo rungtynes, na, nežinau, per pastaruosius trejus metus, tai ko gero, mano nuomonė taip yra. Nes tikrai keitė pozicijas, per tris pozicijas žaidė ir tas kažkoks toks ramumas, tas kamulio laikymas tikrai puikiai sužaidė, tai ateina tokia branda, o kiek dar jaunų turim, pavyzdžiui, 2000 metų gimimo mes turim Kažukolovas, Utkus, Dolžnikovas, Vareika, tai aš jau ten nekalbu apie Gineitį, kuris dar, na, dar iš pamokų reikia atsiprašyti, kad reikia išleistų, pajuokaukim, tai va, tas pats Paulius Golubickas. Tas pats Kučys. Taip, Kučys tai visiškai jaunas, o tas pats Golubickas 99 metų, tai irgi 24 jau paragavęs ir legionieriaus duonos, dabar žaidžia viename stipriausių Lietuvos klubų ir matom, kad na, tikrai taip, sakau, tie, yra dar jiem kur tobulėt, nes tai Lasickas jau atrodo, mes jau atrodo, žiūrim kaip jau į kažkokį veterano 26, man atrodo. 97 gimimo, tai atrodo, tai, kad jau na, tikrai dar, bet, čia gera pastaba, auganti rinktinė ir tas matosi, aišku, reikia ir tų patyrusių žaidėjų, tarkim, Černycho tikrai vaidmuo šiuose dviejuose mačiuose buvo fantastiškas, aš sakyčiau, jeigu per abu mačius renkant, tai tikrai turbūt pats aktyviausias, pats toksai naudingiausias turbūt žaidėjas, ypač atakuojant, ar ne, jau tose jau pačiuose finalinėse stadijose ir pirmam mače daugiausiai smūgio atliko ir antram mače 7 kartus smūgiavo, 3 iš jų į vartų plotą ir tikrai, jeigu jau kas nusipelnė įvarčio, tai tikrai, kad mūsų kapitonas nusipelnė to 15 įvarčio savo karjeroje, reikia Novikovui vytis su 12 savo draugą, o tuo tarpu, aišku, Fedoras Černychas artėjo link Tomo Danilevičiaus. Nu, 19 įvarčių, dar 4, tai tikrai čia dar turint omeny, kad Fedoras Černychas tikrai dar nėra kažkoks jau super veteranas, dar manau, kad 2-3 metus turbūt drąsiai dar gali rinktinėje žaisti aukštų tuo lygiu, tai manau, kad yra nemažai šansų vis tiek, tai yra žaidėjas, kuris dabar ypač žaidžia rinktinėje taip jau vis labiau, dabar gal šiek tiek, kai Lietuvos rinktinė žaidė taip labiau dviem polėjais, tai gal taip labiau iš krašto rungtyniavo, bet pastaraisiais metais mes vis tiek daugiau žaidžiam vienu polėjų su tom stipresnėm komandom, tai tada Fedoras Černychas vis tiek būna toksai vienas iš labiausiai padedančių tam polėjų ir net kartais sužima ir pats kaip polėjo vietą dabar jau, kai atsirado Gytis Paulauskas jau taip užtikrintai, va, atsiranda dar ir Kučys jau besilinkto. Čia irgi labai gerai, nes mes labai ilgai neturėjom to tikro pulio, na nebūdo, na ten žaisdavo tai vieni, tai kiti, na ir sakau, kaip tu minėjai, ir Černychas gan dažnai būdo polėjų statomas, nors na, nėra tokia tikra opozicija. Tai vat, tas gerai, kad Gytis Paulauskas ir dar konkurencija, ir Mandas Kučys lipa ant kulnų, kartais ir abiem užtenka vietos žaidžiant su tokiu varžovu kaip Gibraltaras. Tai kažkas iš kolegų spaudos konferencijoje net paklausė, kad na, dabar kažkaip Fedoras muša po 2 įvarčius per metus, tai dar reikia 2 metų. Kad pasivytų Tomą Danilevičių, tai Jankauskas tai sakė, kad paklaustas, ar tiki, kad Danilevičių gali pasivyti ir sakė 100%, nu po to sako, nu gal 99, nes negali žinot, Fedoras... Nu tai va, Latvijam reikia mušti tada finalę dar ir viskas. Ir viskas, ir rekordininkas. Ir tai Arvidas jau arti Mikoliūno rekordo pagal sužaistas rungtynes ir ten veržėsi į aikštę, ten reikėjo pamatyti ten... Tiesiog, bet padarė apšilimą, anksčiau šiek tiek padarė apšilimą ir negalėjo žaisti. Bet jau buvo iš anksčiau žinota iš vakaro, ne, kad yra tam tikrų problemų ir kad na, ta Golubickas buvo jau perspėtas. Taip, iš vakaro irgi Arvidas taip
mažai treniravosi, pavadinkim, nes jautė skausmą. Ta pačia diena ir sprendėsi ir Arvidas labai norėjo žaisti, bet padarė apšilimą ir na, dėl vienų rungtynių aukot metus ar kažkiek, nes nedaug dėl tenais kažkas dar blogiau pasidarys. Tai buvo atliktas tas vadinamas nulinis keitimas ir išėjo į startinę sudėtį. Paulius Golubickas, tai atkalbant apie Fedę, dabar situacija tokia, kad na, sezonas Indijoje baigėsi po mėnesio ir Indijos tie tvarkarašiai nesuderinti. Tai, bet jisai pasakė, man tie žodžiai jo labai įstrigo, sako, na, man rinktinė yra šventas dalykas ir savo, kai pasirašinėjau kontraktą, iš karto buvo apkalbėta tiek su rinktinės treneriu, tiek su klubo vadovais, treneriais, kad na, į rinktinę jisai būtinai grįš, nors ten, kai jisai sakė, ten ir valtim tenka ir kluot ir vajuokaudamas, kaip tai tą rinktinę važiuoti, nes na, iš Varšuvos skrenda į New Delhi, jeigu tiksliai atsinu, ir po to į Kalkutą, po to iš Kalkutos dar autobusu ir su tam kelionimu, bet jisai sakė viskas dėl rinktinės. Tikrai padarysiu viską, kad būt čia ir jam po mėnesio baigėsi sezonas Indijos čempionate ir tada dar lieka dar mėnuo, geras mėnuo iki Baltijos taurės, taip. Bet sakė, na, grįšiu į Lietuvą, prašysiu su kažkuriuo klubu, kad leistų pasitreniruoti, kad palaikyt sportinę formą, tai turėtų būti viskas gerai, o su tom kelionėm tai iš tikrųjų, pažina, Ufėdį reikia keliau dabar iš kitos žemyno, bet ne lengvesnė turėjo kelionę ir Gytis Paulauskas, kuris sakė, na, kai Lietuvoje nusileidau, tai sakė, jau čia vos ne žemę puoliau bučiuoti, nes irgi žinom, kad Ukrainoje skrydžiai negalimi, tai irgi jie ten žaidė netoli u fronto, Kryvoj Roge, tai teko ten jam ir visaip, ir autobusu, ir po to mašiną iki Kišiniovo važiuoti su komandos draugu, tai irgi toks buvo, kad na, taip atrodo, bet kai tu keliauji visą parą, tai tas nuovargis tikrai jaučiasi čia nuskrendi iki kokios Kopenhagos ir tai aukštyn žemyn, tai atrodo nuovargis yra koloro uostas įprainio, o kai reikia keliais lėktuvais keliauti ir mašinom dar ir autobusais, tai daug sunkiau. Bet sakau, tai vat, tokia situacija yra dėl tų futbolininkų, visi nori tą rinktinę, nėra kažkokių atsisakymų, ten buvo kažkur klausimas, kad Dubickas, kuris Italijoje muša įvarčius, kodėl rinktinėje nėra, tai jisai pats nerodė tokio noro praėjusiais metais, buvo kviečiamas, buvo su juo kalbama, nu, jei tu noro nerodai, jei tau svarbiau klubo reikalai ir dar kažkas, tai kiekvieno čia pasirinkimas yra, matom, kad yra kuo pakeisti Dubicką rinktinėje. Jo, debiutavo, reikia pasidžiaugti ir Matas Vareika, vienintelis žaidėjas iš šiame cikle buvusių futbolininkų, kuris dar nebuvo sužaidęs, ten aišku negavo daug tų minučių, bet vis tiek žaidėjų tai irgi toks didžiulis stimulas į priekį, kiekvieną tą minutę, kiekvienas tas toks debiutas, vėlgi tai yra svarbu ir matė Mato labai gerą mėnesį lygoje kol kas, tai tikimės, kad ir toliau. Tai yra žaidėjas vis tiek, kuris irgi gali ir paaštrinti žaidimą ir tuo pačiu mes jau irgi kalbam, kad vis tiek jau ir Novikovas, ir Černychas jau vis tiek, sakykim, dar nesakom, kad jau veteranai visiškai, bet jau tai yra rinktinėje vieni labiausiai patyrusių žaidėjų ir tai yra žaidėjai, kurie būtent į tas pozicijas, kurie gali ateity būtent būti jau naujaisiais ar ne tais tokiais vingeriais, kurių gal tiek daug ir neturim tokių ryškių žaidėjų, kurie gali žaisti vienas prieš vieną, tai labai smagu, kad ir Artūras Dolžnikovas atrodo su savo tais vidiniais demonais jau šiek tiek irgi apsitvarkęs ir toksai yra lygoj matom ir Kauno Žalgirį vis labiau įsižaidžia ir Matas Vareika su labiau traumomis ar ne, nes žinom, kad tikrai jo kaip tokio žmogaus, kuris nori žaisti futbolą, kuris siekia tų aukštumų ir darbas tikrai yra etika to darbo yra gera, tiesiog yra tos problemos buvo su traumomis, tai tikėkime, kad jų daugiau nepasireikš ir kad lygoje tų rezultatų bus dar geresnių. O... Ir žiūrint, atsišau pertrauksiu, bet žiūrint treniruotės, na, buvo gražu žiūrėt. Kapojasi, visi stengiasi iki paskutinio, tu žinai, kaip būna, na, ai, kažką pasitaupysiu, kažką, ne, ten kiekvienas dirba, stengiasi parodyti, nes vat, tas ir yra konkurencija dėl vietos startinės sudėtyje ir privedo prie to, kad tu treniruotėse irgi, ten žaidė tokį žaidimą, ten per vartelius, žinai, pataikyt, kai jie ten kapojasi, dėl kiekvieno taško, ten Novikovas, Lasickas, ten Justas atrodo, kur ramybės įsikūnimas, ten vienas kitą... Nu, aikštai nelabai. Vienas kitą melagys išvadino, tenais dėl centimetrų kamuolys pataikė ir nepataikė į zoną. Tai va, tikrai ta konkurencija skatina tobulėti ir tikrai kovoja dėl kiekvieno kamulio, ne tik aikštė, bet ir treniruotėse. Tas yra gerai. Atmosfera tikrai gera, kad tekdavo anksčiau girdėt, na, su tom atmosferom visaip ten būdavo, dabar vienas už kitą ir tikrai dar užuojauti ir Vytautui Černiauskui, kurio ištiko netektis per treniruotės, žino, kad mirė mama.
tai turėjo palikti rinktinės stovyklą, tai tikrai visa komanda jį taip na, labai palaikė ir atvažiavo Gustas Baliutavičius, jaunas vartininkas, irgi pirmą kartą pakviestas į rinktinę, tai ten, kad kažkas jaunas, naujas, dar kažkas nieks tiek nieko nežiūri, tas pats Vareika pirmą kartą stovykloje buvo, Matulevičius irgi po ilgo tarpo rinktinėje, tai niekas ten nieko nežiūri, jauni ar ne jauni, visi ten draugiškai sutarė ir ten jokio amžiaus skirtumo toks jausmas nėra, sakau, visi labai bendraujo gerai ir ten palyginus, kas vyriausias čia pas mus, gero Černiauskas 89. Taip. Tai palyginus su Gineičiu, kuris yra 2004, tai čia, nu... Nu, tarposi nemažas, bet Gvidas bet tikrai jau atrodo aikštėj kaip veteranas irgi, jau ta tokia ramybė, pirmama čia dar buvo kažkių klaidelių, antram tai tą ir parodo ir puikus ir perdavimų procentas. Jau kalbam vos ne pusvalandį, tik pirmą kartą apie Gvidą Gineitį pasaulyje, nes jau tapo toks geras jo žaidimas ir tas atrodo įprasta. Visiška norma, taip, nu tu jau matai, kad žmogus serijoje A nepasimeta, tai ko čia bijot prieš Gibraltarą rinktinį žaisti ir matosi pagal visas tos statistinius, daugiausiai perimta kamuolių, net 13 apskritai per visas rungtynės, perdavimų procentas puikus ir aišku tikrai matosi, kad na, tie aikštėjas žaidėjai, kurių galbūt tokio mes pirmam čia šiek tiek reikalavom, kad daugiau jie šiek tiek, sakykime, taip įsitrauktų į žaidimą, kažkiek gal tos tokios lyderystės trūko, tai antram čia tikrai mes matėm ir Golubicką, ir Gineitį, kurie labai dažnai buvo su kamuoliu, labai daug tikslių perdavimų atliko, taip pat ir tie patys Utkus, Leketas, irgi kaip pirmam čia kalbėjom, kad šiek tiek tokių klaidelių atrodo ir vidurio gynėjai ten darė, bet čia beveik nebuvo apskritai, ten pasižiūrė į tą procentą, Utkus per kėlinį tik tai vieną perdavimą netikslų atidavė, tai irgi daug ką pasako, aišku, vidurio gynėjams tokiose mačiose, kur varžovai žemiau nėra taip sunku tos perdavimus atlikti, bet vis tiek, tu turi kiekvieną kartą susikoncentruoti, turi kiekvieną kartą iš ten 50, jeigu bandymų nekart nesuklysti, tai irgi parodo ar ten kartą, tai parodo tą tokį jau daug brandesnį žaidimą. Tai net galim ir pasakyti, va, žiūrom procentus perdavimų tikslių, tai daugiausia perdavimų atliko Paulius Golubickas, 84. Iš 90. Iš 90. 93%. Taip, na, kaip vidurio saugui, kur na, dažnai į priekį žiūrėjo. Ir kuris tai dar žaidžia tokioje labiau vis tiek atakuojančių šiek tiek roliai, tai jisai ir darė ir tų tokių daugiau vertikalių perdavimų, ne tik, kad į šonus kažkur tai. 80 perdavimų iš 84 Rokas Leketas. Na, tai aišku, kaip ir minėjai, gynėjų yra lengviau pasiekti tokį procentą. Utkus, jeigu procentais, tai iš vis 98% iš 43-42 tikslus. Pagal kiekį toliau rikiuojasi gynėjai 76 perdavimai, tai 89% tikslumas. Na ir iš daugiausia, ko gero, tiek. Lasickas 42, Slivka 47 perdavimai. Ir kučiai galima irgi pagirti nedaug tų perdavimų, bet polėjų ir nėra lengva ir tik tai irgi iš 18 perdavimų tik vienas buvo netikslus. Tai kai kada, aišku, tu atsižaidinėjai ten taip toliau, bet nu, čia viskas vyksta jau varžovų aikštės pusėj, kur yra... Kur Gibraltaro laik būdo 10. Taip, ir kur erdvės yra tikrai mažos. Tai aš sakyčiau, čia polėjų geras skaičius, žinom, kad polėjai tų perdavimų dažniausiai daug ir netlieka, jeigu vis tiek žaidžia daugiau be kamuolio, bet tikrai šitas rodiklis krenta irgi, akis pasižiūri ir kaip minėjau prieš tai irgi ir smūgiai į vartus ir tie lietimai baudos aikšteliai, kurių irgi Kučys atliko 6, už jį daugiau atliko tik tai Lasicka 7 ir Černykas, taip pat aišku reikia išskirti labai tas vis laik išsiskiria. Lasicko tie bandymai apžaisti, tie vadinamieji driblingai, tai šį kartą iš 7 buvo 5 sėkmingi ir tas iškart matosi tie vat 5 sėkmingi, po jų jeigu turbūt pasižiūrėtum, kas vykdavo iškart prie varžovų vartų, tai iš karto tokia ta lengva pirtelė, kaip mes sakom, iškart užsikūrė, nes nu, tu įveiki savo varžovą vienas prieš vieną, tada automatiškai varžovų gynyba iš karto turi jau griūti tas dominuotas visas efektas, kad kažkas turi slinktis, kažkas saugoti, kiti mesti savo žaidėjus ir automatiškai tada atsiranda tų daugiau erdvių, tai tikrai Lasickas pastaraisiais metais jau tuo labai pasižymi ir netgi nepaisant to, kad na, nėra ten vingerio pozicijoje žaidintis žaidėjas, o labiau ateinantis iš gilumo žaisti. Aišku, kai žaisdavo Lietuvos rinktinė trim vidurio gynėjais, tuomet tie vingbekai daugiau šiek tiek laisvės turi. Dabar mes žaidėm labiau vis tiek tą 4-4-2, bet aišku, vis tiek varžovai irgi buvo žemai gan nusileidę, tai čia mūsų gynėjai tikrai puikiai žaidė ir vėl tas universalumas, kad gali ir pasikeis kraštais, matėm, vieną kėlinį žaidžia viename, kitą kėlinį kitame susikeičia ir vėl širvio tas pats perdavimas ir atėjo, atrodo, iš kairės, iš kairio krašto. Aš
krašto, kur galbūt ir nėra visai patogu žaisti dešinė kojom žaidėjui, bet užsikirto, gerai pamatė, tos perdamas tikrai visiškai meistriškas, sakyčiau, ir aišku, Fiodor Černycho užbaigimas irgi iš aštraus kampo tikrai nėra lengva tokius kamuolius įmušti, ten kažkiek galim kalbėti vartininko gal poziciją, bet čia jau ne mūsų reikalai, kaip sako. Tai Fiodoras gerai ir pasakė, kad sako, iš sako, visų progų, kiek turėjau, tai sako, išrealizau sunkiausiai. No. Kas sėdėjo per vidurį aikštės, aš pasisėdėjau iš karto už suolo. Tai visi iš karto gal, kad išeina kamuolys jau, toks perdavimas buvo, kad taip, taip. Jau atrodo išeina kamuolys ir Černychas jo nepavysto kamulio, bet kažkaip sugebėjo pavyt ir dar gavosi, kai ir žiūri įrašą, jisai pašoko. Taip, nes aikštėje buvo tokia, kokia buvo, ir šiek tiek pašokos, taip, ir vis tiek jisai užbaigė, tai kai Jankauskas sako, kiek mačiau, tai savo ten nuo linijos praktiškai mužė, nes iš ten ir atrodė, kad tikrai sėdint, kad jau ten vos ne nuo linijos įpjovė tą kaulį, tai tikrai puikus įvartis perdamas, tai visus nukirto, apkirto, liko vienas prieš vartininką, aišku, iš aštraus kampo, bet gerą pataikė, tai tikrai, Černychas, nežinau mane, tai gero labiausiai nustebino, maloniai nustebino, kad nepaisant, kuris žaidė, čia, ne, ir atrodo, vienu metu tikrai atrodė, kad jau artėja rinktiniai toks, tas iš piko jau artėja toks saulėlydis. Bet atsimint, kad traumas irgi kankino, tokie skausmai gal ne tokios traumas, kur tave išmuštų ten iš rungtynių, nebūdavo taip, kad jis ten iškrisdavo mėnesių ar dviem ir nerungtyniaudavo, bet pastovus tie tokie skausmai ir šiaip man fėdė... Nes pusantrų metų iš tikrųjų turėjo vieną bėdelę traumą tokią, kur sako, niekaip nesigydydavau, o tas pasibaigė. Na, jam kažkiek, man atrodo, toks ir psichologiškai labai davė. Tai aš noriu pasakyti, kad fėdė, man atrodo, yra tas žaidėjas, kuris turi žaist klube, galbūt ir kartais kiek tai tas klubas gal negali nebūtinai ten būti tarp lyderių, bet kažkiek gal geriau žemesniai pozicijai, bet kur tu pastoviai žaidi, kur tu žaidi, nes tu pasižiūri, kaip Fedė visą laiką atvažiuodavo ten Jagiellonijoje tie laikai buvo, kai irgi pikas toks buvo ar ne, atvažiuodavo į rinktinę, kosminis, tikrai jis išskirdavo iš visų. Paskui, kai vat, tam pačiam Limasolį ten šiek tiek mažiau, tai gaudavo, tai negaudavo žaist, paskui, vat, kai buvo išvykęs dar anksčiau į Dinamo ir ten irgi tas toksai, kur nežaidė. Po Dinamo toks buvo psichologinis, nes Chochlovas prieš sezoną sakė, tu reikalingas, po to neleisdavo žaist Maskvos Dinamo treneris. Tai toks irgi gavosi, atvažiuoju į aukšto lygio čempionatą, gerą klubą ir taip, tai tada buvo toks sėdimas, atrodo, bet po to vėl jis atsigavo dabar. Tuo metu reikia paminėti, kad buvo aukšto lygio čempionatas. Taip, dabar ten esu čia patylėsim. Tai, o dabar Indijoje, atrodo, ką jau, tu važiuoji kaip ir tos karjeros, taip į pabaigą, atrodo, kad čia Indija, nes, ten, jūs sakė, pinigai tenais tikrai labai geri, sakė, pirmaujantys trys klubai, tai išvisin kosmosus moka legionieriams ir patiems indams, nes ten turi būti, atrodo, tik tai 4 legionieriai gali žaisti. Nedaug. Tai ten žiūrovų renkas ir po 20, ir po 30 tūkstančių, sakė, dar kas, ką papasako Černychas interviu futbolus.tv laidai, tai sako, kaip pripratęs Lenkijoje, ten kibicos iš proto, Kiprė irgi ten kelis kartus jį aiškintis, sakė, jau į klubą, kas čia, kodėl nėra pergalių. Tai sakė, Indija irgi susirinko ten keliolika ar keliasdešimt, tai sako, bet tokie, pabandykit geriau žaisti ten. Pozityvus. Jo, eilėraštį sukūrė, padeklamavo, sakė, dar klubui viskas visai kitai, bet sakė, bet išprotėjo, futbolo išprotėjo Indijai. Tai matom, kad ten gal 200 tūkstančių sekėjų padidėjo socialiniuose tinkluose, kai jisai pasirašė su Indijos klubų kontraktą, tai viskas tas vyksta, mum atrodo Indija, bet ten irgi reikia žaisti ir konkurencija yra ir matom, kad visiškai nepagedęs jo žaidimas, pavadinkim taip, ir jeigu reiktų top trejetą rinkt šitų dviejų rungtynių su Gibraltaru, tai aš manau, kad Černychą aš statyčiau į pirmą vietą, nes pirmose rungtynėse tikrai buvo tikras lyderis atakoje, čia irgi daugiausia progų sukūrė įvartį įmušė ir toks, atrodo, visur jo buvo pilna ir tikrai prasiveržimai, perdavimai. Aš jam duočiau pirmą vietą. Ja, aš irgi turbūt, kad aukščiausią balą rašyčiau Fiodorui Černychui, nes ir pirmą mačią mes kalbėjom, tas raktinis ir perdavimas buvo ten, kur po to irgi įvartis buvo įmuštas po to Slivkos rezultatyvus perdavimo Kučiui ir tas visas, kiek, pažiūrėkim, ir pirmą mačią pataikė į Virpstą, dabar į Skersinį, pirmą mačią irgi buvo keletas gerų smūgių, kur ten vartininkas sužaidė. Tokios tikrai sėkmės trūko kai kur. Matėsi, kad ir tą įvartį jau, kai įmušė antro kėlinio pradžietą ir pačiam turbūt kažkiek palengvėjo ir aišku, Lietuvos visai rinktiniai tai buvo, toksai jau
tas antras, tas jau įvartis toksai jau turbūt, kad jau kažkiek ir Gibraltarą pramino, kad nu jie suprato turbūt, kad čia dviejų jau nebeimuš, o lietuviam irgi toks jau ramesnis gerokai žaidimas ir tikrai tas, ne tai, kad ir pirmam kilniai ramesnis, bet nu antram kilniai jau kai įmušė, tai toks dar jaučiasi, kad jau žaidėjai dar lengviau viską atlieka, jau ten kažkur tai galėjo dar ir tas trečias ar ketvirtas įvartis bendrai tam visų rungtynių turbūt kontekste įkristi, dar būtų maloniau, bet kaip ir sakiau, dvi pergalės išliekam ten, kur ir turėjom būti ir bus smagu pasivaržyti su komandom, prieš kurias manau, kad tikrai gali Lietuvos rinktinė žaisti. Man atrodo, kad praeitą kartą žiūrint į grupę, kur buvo Serbija, Juodkalnyje ir Bulgarija, tai man atrodo, kad dabar grupė šiek tiek lengvesnė žiūrint. Vis tiek nėra tokių jau, nu, rumunai, ne serbai turbūt, nai, tie patys, ar ne, ar dar vengrus dabar turėjom tos pačius, jo, tai... Tai tikrai aš manau, kad Kosovas tokia komanda įdomi, negalim nuvertinti, vis tiek tai ta Balkanų šalis turi tų tokių žaidėjų, kurie galbūt ir ne pačiam Kosove užaugė, bet augė ten Šveicarijose ar Italijose ir panašiai, kur savo šaknų labiau, sakykim taip, pagal savo ne tik pilietybė, bet pagal labiau tą tautinį tokį jau iš kur kilę atstovauja rinktiniai, tai na, plus tikrai... dar Kosovo ta reitingas dar toks netitinka realybės, nes vis tiek na, naujausias fanarys, ko gero, man atrodo. Jo, man atrodo, kad Gibraltaras ir tada jau Kosovas atėjo. Taip, Kosovas, tai dar tų reitingo taškų, kaip sakant, tiek neprikaupia. Tai irgi tikrai įdomi komanda, su Kipru žaidėm neseniai draugiškas rungtynės praėjusių metų pabaigoje, taip. Pralaimėjom 0-1, bet na... Įvarčių neįskaitė pagal žaidimą. Mūsų įvarčių neįskaitė. Vienas ten buvo rezultatas. Tikrai geras rungtynės. Namuose gali su visai žaist, nes tikrai drąsiai, matom, tikrai. Kaip skiriasi rinktinės veidas, žaidžiant Portugalijoje ir namuose, nes na, vis tiek savas stadionas. Jau tikrai rinktinė jaučiasi kaip namuose, nes viskas žinoma, rūbinė aikštė, treniruojasi tenais. Tai tikrai tas žiūrovų užsivedimas, tai nu, visai kitaip. Man, tai, kad, na, ten, pavyzdžiui, tais pačiais su Juodkalnyje, kai išlygino Lietuvos rinktinė, ten jau per pridėtą laiką, taip. Tai ten sprogo tribūnos, tai tikrai fantastiška atmosfera. Ir va, norisi tikėti, kad va, tos pergalės dar daugiau žiūrovų ateis birželio mėnesį, jeigu bus geras oras, jeigu dar pateksim į finalą Baltijos turėjai, tai irgi užduotų gerą toną prieš rugsėjį vienas rungtynės žaidžiam namuose, o spalį, man atrodo, dviejas. Jo, abu, man atrodo, mačinės lapkritį jau šalto. Sudėtingiau pas mus jau. Tai va, tikrai to žiūrovo norisi kuo daugiau, kad jisai ateitų į rungtynės ir matom, kad na, stadionas, na, apie aikštą dar irgi daug buvo kalbų, tai... Nu, toks... Nežinau, kaip pasakyti, kai... Iš vakarės rungtynių, man atrodo, atėjom ir treneriai apžiūrėjo administraciją, na taip apžiūrėjom, sako, nustebino, kad gera kokybė išties. Bet nustebino, žinai dėl ko? O aš sakiau, kad ne, sakau, bloga, nes nustebino dėl to, kad na, Lietuvoj kovo mėnesį mes iš vis dar neturim, ne, žalės tie, kur tai atrodo, kad va, tikrai gerai paruošė. Tikrai buvo daug smėlio pripilta, taip jinai voluojama, ten tikrai labai skiriasi tas, ką matydavo anksčiau, kai neturėjo koncesininko Darius Irgirėno stadionas ir ten prižiūrėdavo sporto mokyklas startas. Tai dabar ten tikrai darbas vyko visų pajėgumu ir keitėjom ir po Gibraltaro treniruotės iškart buvo ten viskas daroma, viskas na, ruošiama, voluojama ir taip toliau ir tikrai priežiūros daug įdėta. Bet ką jie minėjo, kad na, saulės, nėra saulės ir tada žalė, kaip sako, ko jie reikia saulės. Tai va, bet palaistė tą aikštę ir prieš turbūt žiūrint į dabartinius ateinančius orus, ar ne, dar savaitėlė ir būtų va, visai kitoks vaizdas. Ir sakė, sako, va tokios savaitės, va savaitės ir trūksta su saulė, sako, tai būtų visai kita situacija. Tai matom, kad na, jis išsikapojo tai aikštė ir kažkaip norisi iš jos daugiau. Visą laik čia sakė, kad jau labai puiki hibridinė ta danga, bet kažko dar trūksta. Matai, reikia investuoti, žinai ko reikia. Reikia tos, yragi tie kolektoriai, kurie, aišku, kainuoja labai brangiai. Apie tai, milijoną, jeigu neklystu. Kažkas tokio vienas, bet dažniausiai ne vieno reikia. Tai tokios didžiulės lempos, aš olimpiniam stadione Romoje teko matyti, na, įvažiuos tokiais ir tai šildoma to pas mus rūksta, o ten Italija dar, ten dar geresnį klimatą turi, bet vis tiek turi ir tas lempas šildymą. Taip, tai ir Anglijoje visur tą daro, tai, ten vat, to... renka tas, net ir nėrant saulėje, vis tiek yra, nu, saulė vis tiek šviečia, kad ir dieną jo mes nematom, bet ten naktį, jie tada surenka ir dar šildo ir nu, tikrai ten visai kas kita, bet na, yra girdėjau, kad yra minčių įsigyti, tai galėtumėm jau kovo mėnesį žaisti ten daug geresnės kokybės, bet
žinai, kartais jau, ačiū Dievui, mes tą stadioną turime. Jo, nu čia jau, čia, kitaip, bet aišku, nu, tai reikia nieks čia per daug, jau sakykime, taip, per daug kažkokių, tai čia blogų žodžių nesako, bet tiesiog kai kur pažymim, nu taip kaip yra, kalbam ir tiesiog, tai o mano nuomonė, į ateitį. Kad, na, aš iš manęs čia toks ir agronomas, zootechnikas, bet nu, turiu pievelę ir pas save namuose, tai... Tikrai bandau Vemblį iš jos padaryti, bet ne visą laik sekasi, kai turi Afganų kurtą, kuris lėkia 40 km per valandą greičiu. Tai kažkiek iš manęs apie tą žolę, jinai na, buvo prastai paruošta žiemai, toks vaizdas susidarė, kad na, taip, saulės rūko, bet ir žiemai paruošta, nes vartininko aikštelės tai labai tokios jau nu, tai ir, varganos. Bet čia vėl galim turbūt sugrįžti tai, kad dar prie žiemą ir nebuvo, nebuvo koncesininko. Nu, tai va, tai, tai niekas, jo, niekas tai, per daug čia labai šiaip svarbus dabar, niuansas, kai tu, kaip tu... Kaip sakant, kaip pasiklosi, taip išsimiegosi, ar ne, tai kaip tu susitvarkai prieš žiemą, po to labai svarbus tas niuansas, kaip greičiau atsigauna. Nu, tai... čia, žinai, vienas klubas, neminėsim pavadinimo žiemą, kaip prisnigo, tai kad sutrumpint kelią, tai važiuodavo sunkvežimis per stadioną. Mm. Tai vienas treneris, kuris matęs aikščių natūralių daug daugiau, sako, ką jūs darot, sako, baigtų savo, taigi sniego pilna, nieko čia nebus. Jo, jo. Ir ką, ar pavasarį ir matėsi vėžės. Tai faktas, aišku. Tai va, pas mus dar tos kultūros prižiūrėtvė jos nėra, čia kai, negalvau, ten kokiai Škotijai, ten po pirmo kėlinio išbėgo kaip 15 žmonių ir iš karto smaiksto tvarko tą žalytę. Nemačiau dabar tiesą, nes per pertrauką buvau išėjęs iš tribūnų, tai nemačiau, ar pas mus buvo tvarkoma, bet taip turėtų būti. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ok, keliaukime jau nuo Lietuvos rinktinės į tuos kitus mačius, ką ir kalbėjom. Atranka į Europos čempionatą. Ukrainiečiai įveikė Islandus, įveikė Gdanskė, Lenkijoje. Tikrai pilnos tribūnos su ukrainiečių, galbūt ir lenkų, kurie irgi turbūt kad palaikė būtent Ukrainos rinktinę. Ir sakyčiau, kad truputį gaila ir Islandų, nes tikrai tokia, žinom, irgi mes turim ir šiltus ryšius. Pirmieji, sakykime, taip paskelbė apie Lietuvos nepriklausomybę. Tai tikrai aš sakyčiau, kad Islandai turbūt irgi, aš galvoju, kad jeigu jau galvoju kažkam atiduotą biletą, tai turbūt mažiausiai skausminga atiduoti Ukrainai šitoj vietoj, nes nu, jiems tai tas labai svarbu. Bet Islandų irgi rinktinė, šiaip sakyčiau, kad mane nustebino, mes kalbėjom apie tai, kad ta rinktinė buvo tam tikra pikė, kai ten 2016 pateko į Europos čempionatą, paskui žaidė pasaulio čempionate ir tie žaidėjai po truputį jau paskui nuėjo, tai dabar ateina nauja karta, tu pasižiūri, žaidėjai rungtyniauja tikrai ir serijose A, ir Kopenhagene ten, ir tikrai super talentai tokie ir Danijos čempionate, ir kitose tikrai gerose čempionatuose žaidžia. Ir tikrai mane nustebino, matosi, kad dar jauna rinktinė, dar irgi tokia auganti, bet manau, kad kitam, tarkim, aš taip žiūriu, jau po 4 metų Europos čempionato, aš manau, kad šita rinktinė tikrai turėtų patekti, nes tikrai neblogą žaidimą demonstravo ir Ukraina, aišku, reikia paminėti, kad irgi parodė, nu, tai, ko ir pasižymė, aišku, ukrainiečiai savo tą tokią valią, kovingumu, tai abu mačius tiek prieš Bosnius, tiek prieš Islandus pralaiminėjo 0-1 ir abu ištraukė su Bosniais apskritai ten rungtynių pačioj pabaigoje, čia išlygino šiek tiek anksčiau, bet tas pergalingas įvartis vėl krito gan vėlai rungtynėse, jau į rungtynių pabaigą Mudrikas jį pelnė ir tikrai ukrainiečiai, nu čia taip galima sakyti, kad dantimis ir nagais ištraukė šitas abi pergalės ir važiuos į Euro ir tikrai labai smagu ir matėsi kiek ir žaidėjai, kiek ir žaidėjams reiškia, kiek jie supranta, kiek visai tautai tai reiškia, tai vėl bus tas matomumas, vėl gali skleisti tą žinią, kad reikia stabdyti agresorių, kad reikia palaikyti Ukrainą, kad reikia siūsti ir pinigus, ir geras mintis, ir nežinau, ir maldas kartais, ir viską, ką tik tai manoma, ir tas paskutinis turbūt kadras, kai rungtynėse, kai tik tai nuskambėjo švilpukas Mudriko rankos į viršų kyla ir gale už Mudriko plakatas fuck Putin, nu tai sakyčiau, čia yra wow, tai kas transliavo tas rungtynės ir kas buvo šių rungtynių,
režisieriumi ir tas operatorius, tai reiktų jiems tikrai padovanot po tikrai kažkokį gerą taurų. Ta, labai gerai atrodo. Bent jau buteliuką. Nes na, Europai mažai kas supranta, kad Putin huilo, ne? O čia, na, fuck, Putin jau visi supranta, tai ten jo labai, labai geras kadras buvo, bet matėm ir po to ir Rubiniai, kaip jie švenčia ir Debrovo pasisakymai, kad sako, na, tai čia yra, na, visos tautos pergalė ir visi už už tuos karius, kurie kovojo fronte. Tai matėm, tribūnose tiesiog su ašaro makysi žmonės, fantastika tikrai. Tai va, ir Lenkijoje vis dėlto Lenkijoje daugiausia pabėgėlių nuo karo yra ukrainiečių, aišku, kai kurie galėtų gal ir grįžti ir padėti prisidėti prie fronto. Čia jau jų sąžinės reikalas, bet tikrai Lenkijoje daug ateina palaikyti. Ir bet kur žaistų, bet kokia mieste, tai visą laik būna apipilnės bent jau tribūnos, tai tikrai čia Ukrainos ta pergalė. Tikrai labai smagu, kad kaip ir tu minėjai, ir dar šnekėjom ir prieš šitas lemiamas, kad netgi prieš dar ir prieš tos vadinamus pusfinalius kalbėjom, kad na, Ukraina vėl turės tokią gerą tribūną, kad na, primint, kas vyksta, kad na, vis dėlto karas vyksta, kad ten žudomi, kad na, tenka vat, ir pačiam Gyčiui Pulauskui žaist, na, ten vos ne 100 km nuo fronto. Nuo fronto linijos, tai na, šiais laikais, kad tai vyksta ir tęsiasi jau trečius metus, tai kažkaip sunkiai suvokiama, tai tikrai, tikrai labai gera pergalė visai tautai, visai valstybei ir visiems ukrainiečiams ir juos palaikantiems, bet dar didesnis šėlsmas vyko Sakartvelė pas kitus brolius. Tbilisyje ir visuose kituose, man atrodo, Sakartvelo miestuose, kas ten darėsi, tai vat net kolega Mamuka Kvaratskėlėje bandžiau pagauti, dabar matau, kad perskambino, bet pakalbėsim vėliau, noriu, matyti dar neatsigavęs po tos pergalės, kas vyko ten tikrai sveikinimų daug. Tiesiog jį negalim pajungti, nes bijom, kad neaišku. Paklausykit, mes čia šitą viską padarėm, na, ten tikrai fantastika, man juokingiausia, tai buvo žiūrėt, ten rašo 44 tūkstančiai žiūrovų stebėjo, bet tai prieš tai pusnulį 51, iš viso talpino 54 tūkstančius, tai gal aš galvoju, kad ten klaidingai gal buvo nurodyta. Gal ten nuslėpė nuo EFA kokius 10 tūkstančių. Jo, nes arba negalima dėl kažkokių priežasčių, arba kad už bilietus mokesčių nereiktų susimokėti. Bet sakau, tai ten na, apsauginis, ir taip žiūri maždaug apsauginis, kurio darbas yra neleisti į aikštę, nes tai čia yra, na, pagal taisyklės žiūros pažeidimas, kad išbėga net ir po rungtynių į aikštę, žiūrėjau. Ir taip apsauginis no, stovi, visi bėga ir apsauginis pats. ne, ten jau buvo aišku, kad jau bėgs. Ir aš bėgčiau, tai ten jau buvo, ten skau, ten kolegos sporto žurnalistai, ten siuntinėjo nuotraukas, tai ten po to ir buvo ir kitur matėsi, kad ten na, pilna aikštė buvo viskas, visi iš tribūnų nusileido į aikštę, ten fantastika, tikrai pasiekimas istorijos, pirmą kartą istorijoje. Ir tikrai, tautų lyga tuo ir įdomi, atrodo, kad ten kartais neįdomu tautų lygoje tai žais, vis tiek toks na, turnyras, kur neaišku dėl ko kovojama, bet tie kelialapiai į Europos čempionatą. Jau paskui va, kai tai, jau žinai dėl ko kovoji, tada jau kitaip. Tada labai įdomu ir matom, kad Sakartvelas sugebėjo būtent per tautų lygą išeiti į Europos čempionatą, tai fantastinis pasiekimas ir na, atsimenu, kai kalbėjom, kai Kvaratskėlė grįžo iš Rusijos klubo į Batumį, į savo gimtinės klubą sužaist ten kelių rungtynių, kad po to galėtų Batumis gauti išpirką iš Napolio, o ne rusai. Tai tada su kolega ir kalbėjom, sako, na, 30 tūkstančių, sako, tu juokau čia rimtai, sako, aš pats buvau tos rungtynės, taip, sako, 30 tūkstančių. Tu supranti, nu tokių nebuvo jau kiek dešimtmečių, tai aišku, eina visi pažiūrėti, sako. Ir atgvyčia nežaidė pusfinalyje Kvaratskėlėje, grįžo į finalą, na, dėl traumos negalėjo iki galo rungtyniauti. Bet kietai ten prieš jį žaidė, Cimikas ten porą tokioj situacijoj, ten vienas tas su alkūne, kur ir liktai labiau su pečiu, bet ten ir alkūne tai pastatęs, tai ten, sakyčiau, tokia 50-50 ant raudonos kortelės, nes nu, ten taip jau gerai Cimikas paslėpė, kad čia atseit netyčia, bet kad ten jau buvo su intencija išimti Kvičiai žaidimo, tai aš tai net nebejoju, žinant vis tiek ir kokią rungtynių kainą, graikai irgi norėjo, ir aišku rungtynės tokios, kur nu, tikrai ten karštos labai rungtynės buvo, ten ir po pirmo kėlinio su Kvičia apsistumdymės, ten visi žaidėjai įsivėlė, keletas ir raudonų kortelių žaidėjams, kurie nebuvo. Suolo. Taip, kurie ant suolo ir Marčinėkas tikrai, nu čia neveltai, aš manau, kad tokiom rungtynėm ir paskyrė tokį arbitrą, kuris ir pasaulio čempionato finalui ir čempionų lygos finalui vadovavo, nes nu čia tikrai karštas rungtynės buvo, ne, tu žinai, kad mentalitetas ir vienų ir kitų panašus, plus žinojo, kad na, žais Tbilisyje, kur ten beveik 50 tūkstančių žiūrovų. Tai jo, turės ir gerą teisėją, tai vat
Bet susitvarkė, negalis. Ne, ne, tai nepaleido, nepaleido mačio. Nu tai, tu matai, Lenkas toks ateina, vyrukas ten nelabai ne prieš jį norisi. Dar rūbiniai iškabintos nuotraukos, kaip Maršiniakas buvo legijos kibica, ne? čia nežinau, čia tik perkelinė prasme, tai taip. Na, gal mano nuomonė, graikai geriau žaidė, kažkiek geriau. Kažkiek jo, ir tai skersinį pratesimo metu pataikė Mavropanosas. Jo, jo, bet graikų, nu ir mes atsimenam patys, kai žaidėm su graikais, tikrai rinktinė labai įdomi ir labai galinga ten kažkiek mums ir pasisekė, ir aišku, Emilijaus Zubo tuo metu fantastiškas ten žaidimas, vos ne karjeros mačas, turbūt, kad išgelbėjo Lietuvos rinktinę, bet tikrai tenais mums jau labai sunku buvo su jais žaisti. Jo, žiūrovai, tai nu visiškai pablūdo, nacionalinė šventė Sakartvelė. Tai norėjau kolegos paklausti, ar nepaskelbėjau kokių išeiginių dienų, nes sen. Žinom, kaip Sakartvelio mylimas futbolas, na, visą laik būdavo, ne? Ne tik futbolas. Ir ne tik futbolas, ir po futbolo. tai iš tikrųjų, nes kai pagalvoju, tai kas buvo tai ir Sovietų sąjungos, ne, kai buvo čempionatas, tai kas diktuodavo madas? Kijevo Dinamo, Tbilisio Dinamo taip. Ir Maskvos klubai, Spartakas ir taip toliau. Tai visą laiką Tbilisio Dinamo yra laimėję ir taurę. Taurių laimėtų taurę dar tais laikais vadinosi tas turnyras. Tai ten tikrai tas futbolas ten su Čivadzėm, Gabelijom prieš akytai visą laiką buvo kažkas tokio. Ir po to ir Kaha Kaladzė buvo ryškiausiai jų žvaigždė. Ir tas pas Timūras Ketsbaja, Newcastle žaidė. Ir broliai ir Veladzės irgi. Taip, taip. Ir Ajaxas, ir Rangeriai. Tai tikrai tas futbolas ten visą laiką buvo. Bet na, tas vis tiek finansų nebuvimas, klubai buvo silpnesni ir taip toliau, bet dabar užaugo ta karta su Gvičia Kvaraskėlė prieš akį, kur matom duoda rezultatus, kad patenka net į Europos čempionatą. Tai ten. Ir beje, ir finansinius dalykus sustvarkė, dabar jeigu neklystu, mes žaidėm su Sakartvelu 2018 lygtais draugiškas arba 17, tai jau tada pasakojo būtent kolega, kuris dirba tais klausimais, kad finansavimo sistema buvo pakeista ir, pavyzdžiui, tie klubai, kai dabar pas mus gauna iš savivaldybių klubai pinigus ir kiekvieną kartą prieš rinkimus, na, maždaug pabučiuosi merui ranką ar nepabučiuosi ir nuo to priklausys, kiek tu gausi tų pinigų ir ar iš viso gausi. Ne? Tai tenais paėmėt visą tą dalyką, paskaičiavo, bent jis man pasako, kad tokia sistema paskaičiavo ir kiek tų pinigų skiriama, viskas tada įdavo tie pinigai per finansų ministeriją. Ir tu jau prieš sezoną žinodavai, kiek klubas turės pinigų. Jau tu turi tokį finansinį garantą ir tie po to kažkaip jie ten šiek tiek gal pakeitė tą sistemą, nes dar ir Lietuvos futbolo federacija norėjo, kad įdėk tokį kaip Sakartvelo modelį. Jis buvo pristatinėjimas, tai Tai va tas irgi daug lemia, ne? Nes na, klubai gali investuoti, išlaikyti savo jaunimą ilgiau, susigražinti tą patį Kvaratskhelį iš Rusijos ir gaut pajamas iš to ir pasistatė stadioną Batumyje, kur vieno Tbilisio stadiono prižiūrėtos ant 25 000, man atrodo, kur žaidė tada Lietuvos rinktinės. Ja, ja. Tai ką ten Batumi, ką ten statumi, žinai, pas mus korupsi, ten tik 15 000, tai toks mažiukas. Toks senis stadionas. ir sako, kaip, o Žalgirio stadionas, sako, jūsų sako, kaip, sako. Sakau, kad jau ten tik pusė jo liko. Sako, nu aš mačiau, sako, kažkaip ten nuotraukose, kad tipo žolė užaugo. Sakau, ten ne tik žolė užaugo, tos gustirnos pakso. Nes tuo metu video kažkas nufilmavo, kas... Tai jisai maždaug, jo kauji, tu čia maždaug. Sako, Europos Sąjungoje jūs čia prisistatėt stadionus. Sakau, jo, pilna. Tai dar tada Kauno Darius ir Girėno stadionas irgi nebuvo sutvarkytas. Tai matom, kad na, tikrai ne iš turtingiausių valstybių Europoje, bet į futbolą investuoja daug ir yra rezultatai. Na, fantastinis pasiekimas, šiekas būtų pasakę, kad 24 metais Sakartvelas žais Europos čempionate. Na, tai gal prie smilkinio nesukinėtum piršto, bet sakytum, nu, naivuolis. O nu, jo. Tai, bet aišku, debiutas Euro bus labai smagu stebėt. Ir faktas, kad nu, labai smagu dėl tokių futbolininkų kaip Kvaratskhelė, kurie nu, turi būti toje, tokio lygio žaidėjai, turi būti toje aukščiausioje scenoje, kaip ir kalbam, ten Norvegų kokių nebus, ja, kur Holandas su Edegoru, tai nu, tikrai gaila. Auksinio kamulio 30-uką patenka, vienas tam labai viršui, kitas apačioje, bet 30-uke visų pasaulio futbolininkų, o Europos čempionatą dar nepavyksta Norvegams. Kol kas dar ne, jo, o Lewandowskis dar turėjo šansą sužaisti dar vienam didžiajam čempionate, kur irgi, aišku, turi būti. Lenkija po baudinių serijos įveikė Velsą Kardife, irgi šnekėjom čia praėjusiai laidoj, kad tikrai Velsas namuose yra sunki komanda, niekam ten lengvai pergalį netiduoda ir ypač tokios rungtynės iš vieno mačo. Tokios klampios, ganykios rungtynės, abi komandos labai daug progų neturėjo, reikia pasakyti, gal kažkiek irgi, netgi, sakyčiau, Velso komanda ten tuos standartus savo išnaudodama įvairius ten kamuolius mėtydama iš užribio į baudos aikštelę.
turėdama Kiferį Morą, kuris aukštas polėjas, tikrai ten darė nemažai žalos Lenkams ir net Benas Deivisas įmušė įvartį, kur ten tokia milimetrinė visiškai nuošaliai išgelbėjo Lenkijos rinktinę, o baudinių serija nu, irgi buvo labai gera ir paskutiniais tik tai smūgiais Lenkai įmušė visus. O Danielis Džeimsas visgi neišnaudojo savo šanso ir labai apmaudu žaidėjui, manau, kad oj, paskutinį nemiegos, nemiega dar turbūt iki šio. Bet aš vat irgi šitą žiūrėjom, mes grįžom dar su broliu iš Lietuvos rinktinės rungtynių, tai dar įsijungėm tiesiog iš tas rungtynės. Tai, taip, žiūrėjau, nu tokį įtampą, kur tau kiekvienas baudinys, tai yra na, kelialapis į Europos čempionatą. Tai matom ir kiek abiejose baudinių serijose, kiek per centrą mušė, man. Bet ir šiaip realiai... ir gerus maikstė, iš tikrųjų, aišku, ten šitose dabar Maurai galvoju... pasisekė, kur ten nuo skersinio iššoko. Apie tą, tai sakom, čia už viso samdo, tą akimirką gali išprotėt, kai kamuolys atsitrenkė į skersinį. Tai vat, bet man atrodo, ar šitos rungtynės gal net keturi buvo smūgiai per vidurį, per vartų vidurį. Trys tai tikrai. Daug tikrai. Trys tai tikrai, tai matom, kad na, kartais tu nerizikuoji mušti į šoną, kad tiesi, nes vis dėl to, bet aš galvoju, kad vartininkai tuo pradės mažiau kritinėti, ne? Nes pradės gaudyti, nes tas į centrą vis dažnėja tie smūgiai. Vis dažnėja, jo. Ypač tokios rungtynėse, kur jau lemiamos, kur kas pateks į Europos čempionatą. Sakau, na, sunku įsivaizduoti tą įtampą, kokią tavęs legia, kai ateina ir dabar vat, neįmuštas, kai tu sakai paskutinis baudinys, tu ateina ir neįmuštas. Tai gali ir karjerą baigti silpnesnių nervų, jeigu būsi. Tai, čia yra na. Tikrai dalykų. Po to teko klausyti interviu, tai pobėžo Lenkų trenerio, nes legytam pasakė, tai čia futbolas, aš sakė dabar, tai to, kaip čia ką čia, nes ten Lenkijoje, na, žinai, ten nei vieno trenerio nėra, kur nelygintų su žemėm, jeigu tik šiek tiek praščiau, taigi ten viskas. Tai sakė, čia tik futbolas, aš važiuoju savaitgalį, sakė, pas tėvus švest Velykų, sakė, kai Velykos yra, čia gyvenimas, sakė, o čia tik futbolas, tai aišku, aš klausiu brolio, kuris pastoja ten Lenkijos žiniasklaidą žiūri ir viską mato, tai sako, nu, sako, nežinau, kiek jis taip sakė rimtai, nes sako, jis toks, na, turi savo savotiškų bairių pavadinkį. Na, tai visai neblogai, važiuosiu tai ironija. Tai ir gerai, ir važiuosiu. Vyko nemažai ir draugiškų rungtynių, dvi Vokietijos rinktinės pergalės turbūt reikia šiek tiek bent jau paminėti, nes vis tiek nugalėjo ir prancūzus, ir Niderlandus, atrodo, kad čia prieš tai tokia pralaimėjimų serija, blankų žaidimas ir panašiai, bet dabar vokiečiai su Toni Kroso sugrįžimas labai daug davė, tai komandai atrodo apsitvarkė tas ir aikštės vidurys, Kimichas taip daugiau į dešinę nukeliavo žaisti, ten kur pastaruoju metu labiau jį ir klube mato, bet šiaip sakyčiau, kad nu, tikrai neblogą įspūdį paliko Vokietijos rinktinė, žinom, kad vis tiek tai yra komanda, kurioj pavardės yra grėsmingos, yra Mucialos, Virtsai ir taip toliau tokie jauni žaidėjai, kurie vis didesnį vaidmenį atlieka komandą ir tikrai nors ir prasidėjo rungtynės, pavyzdžiui, su Niderlandais, taip prasčiau, praleido gan greitą įvartį, bet paskui Medelštatas tas pats ištaisė ten savo ir kažkiek tai Jonathano tą klaidą, bet šiaip sakyčiau, kad tikrai vokiečiai nustebino du tokius labai labai rimtus varžovus sugebėjo pasiimti ir turbūt tai yra irgi didelis žingsnis į priekį ir tu tokia žinutė, kad vokiečių ir ypač, kai jie žaidžia namuose čempionate, nu, nurašyti nelabai galima. Na ir po to tik labiausiai gavo Vilnių, tai prancūzai su Kylianu Mbappé prieš akį, kuris ten dažniausiai buvo vartojama žodis vaiduoklis, kad nes nesimatė visiškai aikštėje, aš sako, ten, na, nežinau, vokiečiai Reikėjo jiems tokio postumio, reikėjo gerų rezultatų, nes matom, duobė buvo žiauri, kai nepatenka iš grupės toliau jau ne pirmą kartą didžiuosiuose čempionatuose, tai dabar namuose tas čempionatas, tai o Toni Krosas, matom dar vienas kaip Kroata Modričius, taip Toni Krosas iš to pačio klubo, bet kitoje rinktinėje, bet matom, kad na, žaidėjas, kuris negadina žaidimo, tik tai viską pagyvina, toks vidurina sukasi viskas, mes turim gineitį, tai vat, vokiečiai turi krosą, tai ir atrodo, namuose žaidžia, žinom, tai apie karjeros jau pabaigą, sakė, jau ir čia tai iš vis gal baigs, jau rinktinį jau buvo pabaigęs kaip ir, bet kalbėjo, kad ir realia galbūt jau net prieš praeitą sezoną. Sakė, jeigu tada prieš kai pratęsė kontraktą, sako, jeigu dar tęsiu karjerą, tai tik realia. Sako. Taip, o dabar jau irgi naujienos jau yra, kad dar sezonai liks Madrido realia. Tai panašu, kad dar nepabaiga, gal pažiūrėsim, gal dar jeigu geras bus Europos čempionatas, tai dar gal ir sugalvos apie pasaulio 26-ais, nu kas čia, kitos Amerikos net tiek ir daug, tai paskui va galės po Realo dar vieną sezoną Ameriką, kaip tik nuvažiuot apšild, žinai, ten dabar populiaru, va Olivier Žirų susidėjęs lagaminus po šio sezono išvyks į Ameriką rungtyniauti.
Nu, tai jo skirtingos nuotaikos turbūt reikia pasakyti, kad ilgamečių priešų teritorijoje vokiečių anglų, kur pralaimėjimas Brazilam, kur tikrai galėjo būti ir dar ten didesnis, ten dar pasisekė, kad tik tai tuo minimaliu skirtumu pralaimėjo, o po to labai sunkiai tik išlipo rungtynėse su Belgija, tik tai pačioje rungtynių pabaigoje Judas Bellingham'as išlygino rezultatą ir Judas Bellingham'as taip ir pasakė, kad nu, tas įvartis buvo labai svarbus, nes puikiai sako, supratau, kas būtų Anglijoje ir kiek būtų ant mūsų visko išpilta, jeigu būtumėm šitą visą draugiškų rungtynių, kad ir ciklą pabaigę dviem pralaimėjimais iš eilės, tai nu, bet aišku irgi, sakyčiau, kad kiek aš, man teko bent jau klausyti ir keletos ten ir skaityti straipsnių ir porą podcastų klausyti, anglai labai nepatenkinti tuo, kaip buvo, kaip klostėsi šios dvi rungtynės, vienintelis toks pozityvas, tai buvo vėl, kad nubelingiamas yra toks, kokį matom ir realia, kur vėl irgi gelbėjo komanda ir, aišku, Kobe Maino, kuris vėl, bet anglai, žinai, kaip ir panašiai kaip ir Lietuvoje, taip, pagiria žaidėją, kad vat 18 metais, bet sako, nu, treneris jo net nekvietė, tik paskui jau iškvietė, kai ten traumų pasipylė, bet pradžioje tam visam sąraše kaip ir nebuvo, sako dabar su belgais rungtynių žaidėjų, tada pripažįstamas, tai vėl tada pasižiūri į trenerį, kad nu, ką tą reiškia, gali tas Southgate'as daro, jeigu tokio žaidėjo net nenorėjo įtraukti į rinktinę visų pirma pačioj pradžioje. Tai... Na, čia trenerį irgi atspėktų, kaip kas sužaista, žinai, gal čia ir būna stimulas dar, va to esi neįtraukia, tai įrodyt, gauni tą žaidimo laiko ir sužaidė, čia daug visokių tokių variantų būna, tai ir Lietuvos rinktinė irgi, va, matom, kad na, kai kurie gal net ir nesitikėjo dar dabar patekti į rinktinę, pateko ir viskas puiku, viskas, tai tau stimulas tobulė, tai čia, bet pripažinsiu, nežiūrėjau anglų rungtynių, nes jau čia tiek reikėjo visko peržiūrėti, kad Lietuvos rinktinė stovykla ir po to visas šitas reikėjo finalus pažiūrėti atrankos į Europos čempionatą, tai tikrai... Man tai buvo labai sunku įsirinkti, nes per pertrauką ispanai su brazilais pradėjo šiek tiek vėliau, kaip tik kai pertrauka buvo tos rungtynėse, jie pusę gal tik tai pusę 11 pradėjo Lietuvos laiku ir kai pradėjo žiūrėti tas 15 minučių, tai nesinorėjo išjungti, nors ir atrodo kita mačia ten Ukraina, Islandija, ten žiūri, per porą ekranų ten pasijungiau ir tada jau galvoju, lema, toks geras mačas buvo, tai paskui ten taip laviravau, ten taip 20 minučių tu, tada ten persijungi, nes žiauri geras mačas, nors ir atrodo draugiškus, bet ten jie taip pjovėsi ir taškėsi, ten atrodo, nu, ispanai, brazilai, ten techniškas, ten šventė, žinai, turi būti aikštėj, bet daužėsi, ten pykosi, ten baudinius, ten teisėjas tokį baudinį ir vieną ir kitą ispanam ten namie Madride žaidė ir vieną ir kitą tokius, sakykim, varo nebuvo, tai negalėjo patikrinti, bet tokius pastatė. Sakyčiau, kad gal greičiausiai nei vieno galėjo nestatyti, nu, nebent vieną, gal, žinai, iš abiejų, bet ir tai tokie, tai ten brazilai labai pyko, bet rezultatas 3-3, paskutinė minutė brazilai išlygino, bet, nu, labai karštas buvo mačas ir šiaip labai įdomu buvo stebėti, ten žiūri Vini Junioras, pas tuos Jamalis, Niko Williamsas, tas pats dabar Endrikas du įvarčius įmušė ir anglams, ir ispanams 17 metais brazilas, paskaičiavau, tai 93 minutės, nors 4 mačus žaidė, bet visuose ten ne nuo starto, o tik tai po kažkiek minučių, tai per 93 minutės jau du įvarčius sugebėjo įmušti, vilkėdamas 17 brazilijos rinktinės marškinėlius. Vieną įvartį įmušė Wembley ir vieną Santiago Bernabeu, kur nuo kito sezono ir rungtyniaus Madrido Reale, tai nu, ateitis atrodo irgi gan šviesi. Kada jau trūko tų futbolininkų, tik tai kai į vieną vietą sueina visi, tai kartais gaunasi, bet dažnai ir nesigauna. Taip, taip. Tai va, tai tiek turbūt apie rinktinės. Savaitgalį pažiūrėkime, kas bus. Sugrįžta klubai į aikštės, į stadionus, į didžiausias lygas ir aišku, tikrai šitas savaitgalis, nu, užderėjo, galima sakyti, drąsiai, puikiais mačais. Ne tik Velykos, bet ir futbolo Velykos tikrai. Nu, tai ir stumdys tą, mes kiaušinius, jie kamuolius. Ir tikrai Manchester City's Arsenalas, aišku, toks centrinis turbūt viso savaitgalio mačas, čia Anglija, bet Walkeris Stonesas ten tokias traumeles turi, tai žiūrėsim, kaip ten seksis. Walkeris greičiausiai nežais, Stonesas ten kalbėjo, kad lyg ir dar ten ne visai trauma, ten gal kažkiek ir apsinuodėjimas, dar ten kažkokios ten, nu, ten dar nėra aišku, bet čia gali būti tikrai tokios netiktis Sičiui. Bet City su tokiu suolu, tai ten, man atrodo, ten... Nu, yra tas momentas. Dar nežinai, kas geriau sužais tą dieną, tai čia... Kartais taip. Ir Liverpoolis, tuo pačiu reikia paminėti, vienas irgi iš lyderių, kartu su Sičiu ir Arsenalu kovojantis labiausiai dėl titulo žais su Brightonu.
Ir aišku, toliau Vokietija turbūt toks. Na, dar ta Anglija, tai kas įdomu, na, City's praeitisim turės su Liverpool'u žaidė, na, visas rejatas dabar tarpusai perseka postai. O paskui dar daug lemiančios rungtynės. Laukia dvi rungtynės. Tai va, dar kas Arsenalo, aišku, geriausiai baigėsi tos rungtynės lygiosiomis ir Liverpool'is ir City prarado taškus, tai dabar... Dabar Liverpool'is lauks, kad varžovai sužaistų lygiosiomis. Taip, dabar irgi sužaistų, tai būtų geriausiai. Nes, na, vis tiek daug šansų, kad Liverpool'is namuose prieš Brightoną laimės, tai jeigu tie pasidalins po tašką, tai būtų labai gerai. Taip, važiuom toliau, Vokietija irgi amžinas, nu ne amžinas, Klasikers. Bet derbis Bayernas su Dortmundu ir na, skiria nemažai juos, antra ir ketvirta vietos. Na, bet čia vėl Bayernui naudinga, nes gali ir vėl praras taškus dar labiau Bayernas. O jau Bayernas negali varstyti taškų, 10 taškų dabar atsilieka nuo Leverkuseno, liko 8 turai Bundeslygoje iki sezono pabaigos. Tai na, labai sunkiai tikėtinas. Neįsivaizduoju, tai dar nei vieno pralaimėjimo nėra patyręs Leverkusenas, tai dabar, jeigu dabar Bayernas praras taškus, tai man atrodo, kad jau tada gali dėti tašką kovoje dėl aukso, nes pasivyti tada per 7 turus, jeigu pralaimė dabar Bayernas ir Leverkusenas laimė, tai Leverkusenas namuose su Hoffenheimu, su 8 vietoje esančiu, susitiks, tai ką aš žinau, jeigu 13 taškų, tai per 7 turus, tai čia praktiškai neįmanoma tada. Na, tikrai. Vieni turi viską laimėti, kiti turi viską pralaimėti praktiškai. Tikrai taip. Ispanijoje Realas su Bilbao ir Villarealis su Atletico, sakyčiau, tokie turbūt centriniai mačai, vis tiek komandos apylygės, arba bent jau ne, tos tokios kovojančios dėl aukščiausių vietų. Barsa namuose priims Las Palma, čia tokia labiau tiesiog, kad vieni iš lyderių, o Italijoje irgi yra įdomių mačų, Lazio Juventusas, Napoli, Atalanta ir aišku mums Torino Monza, tokia irgi įdomi dvikova komandos, kurios turnyro lentelės viduryje. Žiūrėsime, aišku, dabar Gvidas Gineitis sužaidė prieš tai 90 minučių prieš rinktinę, dabar du mačiai vėl rinktiniai, tai žiūrės turbūt, aišku, ten turi tikrai labai jau tas įvairiausias, naujausias technologijos, gali pamatuot žaidėjas, kiek pavargęs, kiek atsigavęs ir taip toliau, tai turbūt daug kas ir prašo, aš klubų prašo ir iš Lietuvos rinktinės, kad atsiūstų duomenis visi, viskas, nu. Dabar tikrai ten aparatų prijungta daug, viskas skaičiuojama, ir toliau intensyvumas. Ir pasidalins, tai manau, kad nelengva, nereikia siūsti ten, žinai, kažkokio kompaktinio disko. Ar panašiai, kaip ten anksčiau. Jo. Oi, nepriminti. Klubas žaidžia Europoje, 2004, 5, tai, na, tai naujausio sezono, vat, jeigu pradėtas sezonas, tai kasetė kainuodavo $150, žinai, praėjusio sezono $100 ir atsinčia tau kasetę. Tai. Jo, dabar tų laikų nėra, dabar viską gali matyti sistemos jas. Tai taip, na, labai norisi, kad Gvidas Gineitis išlaikytų tą poziciją startinėje sudėtyje, nes, na, matom, kokios ramybės aikštėje ir kaip žaidžia. Ir nežinau, ar fiziniai tie, va, ne, padinsiai sėkimas, bet kad fizinis krūvis galės sutrukdyti, nes, na, matant jį ir treniruotės ir aikštėje, tai ten, sakau, kai kurie atrodo, kai startą pradeda, tai atrodo vargsta, o jis taip, na, spirokliuojančiai, tai bėga, atrodo, kad, na, jam tai yra džiaugsmas. Ir dar kas džiugina, kad vis kietesnis darosi, o dvikovose, tai, ta prasme, jau, kai jis statys petį, tai mažai nepasirodys ir treniruotėsi. Vienas toks momentas buvo vienas, na, iš techniškiausių Lietuvos rinktinės futbolininkų, tai prasimitė pro vieną, pro kitą, ir taip, ir gineitė su tai savo ilgai žingsnis, ir tik, sakt, vieną kojytę užstatė kūną, ir ne tik, kad išmušė kamuolį, bet pasiėmė ir pradėjo savo ataką. Tai va tas irgi vis tiek dar, kiek jau dabar, 20 jam suėjo, man atrodo. Ar... Taip, dabar jau. Tai jau po truputį ir tvirtesnis daros, ir galvą vis dažniau bando žaisti, jau drąsiau, ir, nes, na, taip, viena iš silpnesnių vietų gal buvo žaidimas galva, bet kai tu turi tokius pakėlinėjimus kampinių ar standartinių situacijų, kur jau ir Torino klube jaunuoliui leidžia kelt kampinius ir standartus, tai fantastika, tikrai ten Lietuvos rinktinė vat, ir turėtų daugiau išnaudotas tokius kampinius, kai kelia Gvidas, nes na, realiai tai na, iš 5-4 kampinius nusinčiu kaunui ten, kur reikia. Tai, tai panaši statistika. Kalbant apie Lietuvą, tai čia irgi sugrįš be abejo lyga, centrinis mačas Kaune, Kauno Žalgiris prieš Vilniaus Žalgirį, per Velykas. Sekmadienį dvejus rungtynės su Duva sudainavo irgi derbis. Toks, aišku, žaidžia visame pasaulyje. Sulaikijos, Dzūkijos. Bet gal ne visur tos Velykos tokios šventės, žinai, pas mus tai vis tiek tokia. Ir vat
ką sakyti, ar gerai, kad to, žinai, kaip būna sugriaunamas tas tvarkaštis ir taip, ir transliacija numatyta. Aš Kauno sakyčiau, Žalgirio, kad, Žalgirio, žinai, bet, pirmadienį, čia... antrą Velykų dieną, man atrodo, geras laikas yra. Aš, pavyzdžiui, tikrai važiuočiau, dabar nes Darius ir Grėno stadione žais, Kauno Žalgiris su Žalgiriu, tikrai važiuočiau pažiūrėti, nu, bet nu, palauk, tai Velykos... Tėvai, pirmą šeima. Dieną pusę septynių, na, tikrai niek, pasakytum, na, kad va dabar man irgi pas senelius reiks važiuoti į Varieną ir sakyčiau pusę septynių, žinai, aš čia va, futbolą pažiūrėsiu ir tada atvažiuosiu, pusę devynių baigsis, tai pusę dešimt atvažiuosiu. Nu, taip jau kreivokai pažiūrėtų. Nu, taip, nu, nesuprastu. Taip, gali televizorių įsijungti, nu, bet futbolas noris jį gyvai pamatyti. Bet... Televizorių fonė, tai faktas, aš ten pasijungsiu gal ir anglus tos pačius dar fonė, nes tuo pačiu metu žais ir City su Arsenalu, bet reikės, kaip sakant, žiūrėti arba jau paskui atsisukus pažiūrėti, vis tiek tokius mačius norisi, bet nu, aš čia atsakau irgi klausimas. Čia... Esu turas penktadienį, banga su džiugu, tai viskas varkoja, penktadienis. Penktadienis, šeštadienis, viskas, tikrai gerai, nes šeštadienį, Hegelmanas su Panevėžiu ir Šiauliais su transliuos. Tokiuose miesteliuose, ypač mažesniuose, tarkim, ten kokioje, vat, nu, Marijampolėje dar, pavyzdžiui, tas irgi trečia valanda, dar visai okei, okay, dar, žinai, sugrįžta žmonės ten Vilniui, Kaune, nemažai ten Marijampoliečių, tai grįžti, tu gali trečią, dar jeigu va, geras oras toks dabar, kai bus savaitgalį koks numatomas, tai kodėl ne, atėjai iki penkių pažiūrėjai ir va, paskui ten sėdė prie stalo, kaip sakant, tai normaliai, bet va tas toks vėlesnis laikas, nu, sakau, man atrodo, kad aš suprantu televizijos, transliacijos, dar kažkas, bet, nu, gal ir taip pačiai televizijų, nu, kodėl pirmadienį. Pirmadienį, vat antrą dieną padaryk tokį, vat mačą Kauno Žalgiris su Žalgiriu, tai man atrodo, kaip tik čia, žiūrint į visą tą kontekstą, tai bus labai geras laikas, antra tokia diena, jau visi labiau kaip tik jau ir nori, grįžę namo, pailsė, dar kažkas, tai vat, na, nu, čia toks tokie... dviejopai. Jo, akmenėlį aš čia mėščiau, žinok, tai į daržą. Man atrodo, kad Romas Pikčilingis dar sudarinėja tvarkaraštį, tai ten Bergelio lentelį yra švenčiau už Velykas pasijyti, gal net ir nematė, kad Velykos, nežinau, čia spėliojo, nes su tvarkaraščio sudarinėjimus čia buvo problemų ir Lietuvos rinktiniai. Nes gavosi, kad prieš pirmas rungtynes Portugalijoje su Gibraltaru, na, daug kas žaidė dar sekmadienį, taip. O pirmadienį prasideda stovykla, tai ten reikėjo atstatinėti ir, va, kaip ir minėjau, pavyzdžiui, Vilniaus Žalgirio futbolininkai, na, jie visiškai nusivarė nuo kojų buvo po tokių krūvių, nes tada išėjo kaip per savaitę trys rungtynės. Tai yra čia niuansų, čia net žiūrovom atskleisim, kad nesvarstėm tvarkaraščio sudarytams raudono kortelę duoti, tai nežinau, dar prieisim prie tų rubrikų. Nu, dar gal bet... reikės už šitą duoti, nes nelabai aš kažką daugiau čia turiu tokio, tai čia, nu, sakau, aš nelabai esu patenkintas tokiu laiku ir dar ypač turint omeny, aišku, čia jau pagal visą tą Europą nesužiūrėsi, bet dar čia dar va dabar gaunasi, kad dar sutampa ir su tuo tokiu centriniu Anglijos maču, nu, tai... Nu, sorry, aš manau, kad aišku, yra tų Lietuvos futbolo gerbėjų, tokių užkietėjusių, kurie tikrai ten žiūrėjus ir jiem ten anglai ten neįdomus, aš suprantu ir viskas čia yra gerai, bet vis tiek turbūt, aš sakyčiau, didžioji ta tokia masė, jinai persikerta šitoj vietoj ir tu tada toks, žinai, nei pakartas, nei paleistas, kaip sakant, ir ten, ir dar Velykos, nu tai jau, žinai, jau per Velykas prie stalo vieną mačą gali pasijungti, bet jau dviejų, tai tikrai neišausi, kaip sakant. Ir tai vieną mačą gali, jeigu sveikinimų koncertas nesikerta tuo metu. Čia jau virš visko būtų, žinai, du dar mačus išautai, jau čia jau nežinau, jau bedievi iš kart Dzūkijai seneliai išvadintų. Atsisakytų tėvystės teisų ir močiutės teisų, viskas liktum be nieko, kaip sakant. Be. Tikrai ir dar... taip. Demonstratyviai susirastų notarą sekmanį ir perrašytų turtą vaikų namams. Bažnyčiai. Kad neštam bedieviui liktų. Okay. Gerai, jau, sukas užduotai. Nu tai jeigu tu pradėjai raudoną kortelę... Jo, nuo raudonos pradėjau, nuo tokios linksmesnės. Tai va, tai bedieviam tvarkaraščio sudarinėtojom, kad pirmadienį tokį mačą ir viskas gerai. Arba bent jau tada kažkaip anksčiau, nu kad jau prie pusės nu, septynių... Nu tai televizijos transliacija, tai dėl to matyt, bet paimt tada, ką nors... Nu tai pirmadienį permes galima, nu ten susitarti. Pavyzdžiui, Šiaulius su Transinvestu sekmanį gerai, kad nepadarė, nes būtų... Nepilnos sudėties šeima pas mane irgi išvestų, tai gerai, kad šeštadį Šiauliuose žaidžia tas investu. Tai jo, aš tai už šitą tada už tvarkaraštį. Tai aš raudoną kortelę duosiu Lietuvos rinktinės verktiniams
visų gal rinktinių, ne tik nacionalinės, bet ir jaunimo. Viskas negerai. Pralaimim negerai, laimim negerai. Prieš Gibraltarą laimim tik 1-0. Negerai. Viskas negerai. Sėdi už nugaros ten VIP tribūnoj, nežinau, ten daug, aišku, ten futbolo žmonių, ačiū Dievui, ten agentai, Rusijos agentai nevaikšto, nes po to, kai buvo pamatytas tenais, tai kalbėjau ir su federacijos vadovybės, nu, kaip jisai gali ten vaikščiot, tai po to padarė sąrašus, jau pavardėjom ir tikrinamas sąrašas, ne tai, kad tu gauni bilietus taip. Ir įeini, nes tas ten ir įėjo, ten na, įtarė su kieno kvietimu ir duotų bilietų ir po to dar su marškinėliais laksto po uždarymą, kad su Infantino nusifotografuot. Na, čia kalbam apie vieną futbolo agentą, kuris su Rusija iki šiol dirba ir net nesinori jo nei vardo, nei pavardės minėt. Tai dabar to bardako tokio nėra, bet irgi atsisėdęs vienas ir vien rusiški keiksmažodžiai, viskas negerai, įmuša įvartį negerai, kad tik vieną, nepakėlė ten normaliai perdamo nepadarė, asilas, tai ten vienas iš futbolininkų, kuris negalėjo žaisti, ne, tu taip su žodžiais taip persimėti, ten sako, nu gal kažkiek jau. Taip, nes jaunimo rinktinė žaidžia laimi prieš prancūzus. Jo, tai va, na, čia balta kortelė reikia duoti Lietuvos. Tai apie rinktinį. Ką negerai, nes prancūzam nieko nelėmė. Jo, prancūzam nieko nelėmė, paskutinis mačas, ten keli žaidėjai jau buvo ne iš pagrindinės sudėties, o leido pasižaist, mažai smūgių į vartus, čia labiau pasisekė. Ar dabar mes tikimės, kad staiga Lietuvos U19 valtuzins prancūzus, tai uždaro būdos aikštelį. 80% mes laikysim kamulį, daužysim ten 30 smūgį į vartus ir ten prancūzai atsispardys. Tai gerai, laimėjom, tai pasidžiaukim. Mes kažkaip, kaip ir Edgaras Jankauskas pasakė, sako, neatsimenu kada, tai aš irgi neatsimenu kada paskutinį kartą ir apskritai, ar buvo kažkokia tai amžiaus grupė, kur ten būtų laimėjus prieš prancūzus, nu bent jau, aišku, dar ten gal kokie prancūzai, žinai, ten kokiais 90, ten antrais, ketvirtais ar ten šeštais dar nebuvo tokia ta komanda visa tokia išvystyta dabar, tai tu ten pasižiūri, ten tos jaunimo rinktinės visur, ten tos neša ten vieną po kito tos titulus, nu tai ten tikrai dabar per paskutinius ten tarkim 10 ar 15 metų, tai faktas, kad mes ten su prancūzais, jeigu kur žaisdom, tai ten galvodom, kad tik 3 neįsimt, o dar ir 3 neblogai, kad 6 labiau neįsimt. Kažkada 7, man atrodo, jaunimo buvo gavus. Tai aš tai irgi sakau, nu čia turim pasidžiaugti, jo, galim ten ieškot, galim sakyt, bet nu man tai kaip tik po šitų rungtynių ten žmonės, nežinau, rašo, o kas čia įvyko, kaip čia, kas čia, taip toliau, žinai, nu tai tu ten bandai žiūrėt, kad o, šaunu, va, atvažiuoja ir mūsų futbolininkai iš gerų akademijų, muša įvarčius, auga, mes jau čia prieš tai irgi kai kuriuose laidose kalbėjom, kad tikrai, manau, kad ten dar po 3-4-5 metų atsiras vis daugiau tų futbolininkų, kurie jau dabar matom ten kai kuriuose užsienio akademijose bam, ten kažkas ant suolo jau Anglijoje atsisėda, kažkas ten Italijoje irgi ten žiūri, jau ten antroji komandai kažkur Primaveroje žaidžia, vat įvarčius muša tie patys žaidėjai, ar ne, tai tu pasižiūri, nu ir laukia, tai faktas yra, tu daug lietuvių, kurie išvyko į Anglijas, į Ispanijas, į Italijas, tie vaikai jau seniai mes esam kalbėję, kad nu jie nieko nesiskiria. Mūsų jaunimas ten 12, 13, 14 metų važiuoja į tuos visus stipriausius ten turnyrus, žaidžia su stipriausiam akademijom ir ten užima geras vietas ir ten tie vaikai nesiskiria. Paskui yra tas toksai. Nes gaunasi, kad sąlygos, visai taip, kitos sąlygos. Sąlygos labai prastos yra Lietuvoje ir tu ten kaip kitur ten 2-3 kartus treniruojasi per dieną, ten turėdami ir daugybę ir trenerių ir ten maistą prižiūri ir psichologai ir su mokyklom suderinta viskas. Nu, tiesiog yra, nu, kaip sakyt, akademijos, kurios dirba. Lesteris, nu, nėra iš grandų, ne, Europoje. Jo, jau, ten nepasižymė, kad jau ten kiekvienais metais išaugintų ten 5 žaidėjai, žinu. Papasko sąlygas ir treniruočių ir medicinos priežiūros, tai tenais, na, aš neįsivaizduoju, čia Lietuvoje viską kartu sudėjus, ką mes turim, tai nei iš tolo. Eilinis klubas, nei iš tolo, mes neprilygstam su visais olimpiniais centrais, su medicina olimpiečiams ir visiem kitiem iš tolo. Taip. Nu, čia yra geri žingsniai jau po truputį į priekį dėdami, bet jie dar tokie mažiukai, kad kitur jau mus ten lenkia šviesmečiais. Tai vat aš tą ir noriu tiesiog pasakyti, kad tikrai iš tų akademijų manau, kad atsiras tų žaidėjų vienas kitas, kurie po truputį jau bus įtraukiami ir vis labiau ir tuos rinktinės sąrašus, jau 21 rinktinė, taip toliau ir nu, reikia tikėtis, kad tikrai išauks ta nauja karta, taip ne Lietuvos galbūt futbolo mokyklai, bet nu, ant, tarkim,
tuo tą patį va, Kosovą šnekėjom, ten ar tie patys ten kokie Albanai ar ne, tai pusė ten tų žaidėjų išauginta ten Šveicarijose ar dar kažkitose, tai nu... Bet čia, žinai, dar man tas aspektas verkia, oi, čia jau nieko nelėmė ir ten jau ir pagrindinių kai kurių žaidėjų nebuvo, bet kai turi tokią grupę, kur Belgija, Niderlandai, tai tu atsiveži, na, ką turi geriausio tą jaunimo rinktinį. Fakt. Tai, ten pasižiūrėk, kai kurie žaidėjai, jau dabar U19 ten yra žaidėjų, kur ten po 15 milijonų verti, ten tas pats Telis, kur Bayern jau muša įvarčius, da, nežaidė su lietuviais gerai, bet prieš tai ten muša įvarčius visiems ten. Bet U21 pralaimėjo Danijai. Bet nesvarbu, kad tu 19 laimėjo prieš prancūzus, bet Danija pralaimėjo. Irgi ne San Marinas? Na, tai Danija gyventų skaičium na, dvigubai Lietuvą lenkia, o jeigu ten paimtum, kiek žaidžia futbolą, tai aš nežinau, ten jis kokie 20 gal kartų lenkia, kiek turi sportuojančių, nes ten, sakau, man Danijoje teko ten prieš 25 metus lankytis dažnai. Ten įmanoma nežaist, ten visi viską kažką žaidžia, nes ten aikščių aikštelių tiek pridaryta, kad tu namo pareidamas iš mokyklos per 100 metrų vis tiek kažkur į aikštelę atsidursi ir tave pakvies pažaist futbolą, tai ten taip neįmanoma, pas mus to nėra, tai už tai yra kaip yra. Ok, tai turbūt, kad tiek šį kartą, ačiū. Baltos kortelės neduosi nieko? Aš tai baltą ir duodu, U19. Gerai, aš tai Sakartvelo visiems ir galiam futbolo, nes, na, buvo žiauriai smagu matyti. Ir bardakas, bet toks smagus. Koks bardakas, kiekvienam bardakai yra sava tvarka, ką tu kalbi. Ir svarbiausia, kad pozityvus, nu, kad ten nėra kažkokių pranešimų, kad, žinai, ten kažkokiam ten graikui kažkas trenkti, dar kažkas, nu, visi išbėgo džiaugtis, tiesiog, o ne kažkokių ten nesąmonių daryti, tai... Tikrai, reikės, aš sakiau kaip tik irgi, tą progą reikės į pas kokius kartvelus nuėti į restoraną, pavalgyti Vilniuje yra pora neblogų ir vietų. Turnyrą jie darys žurnalistų, tai vat reiks tada važiuoti. Važiuosim pas Europos čempionato dalyvis, tai kaip nenuvažiuosim. Gerai, tai turbūt tada tiek, ačiū, kad žiūrėjot, gražaus futbolo šį savaitgalį, gražių švenčių, paredenkit ir kiaušinius, ir kamuolį paskui. Ir susigirdėsim kitą savaitę. Ačiū, kad žiūrėjote ir gražių švenčių. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.